Padė, žinoma, kaip tiesiog šitas Prabhupadas vardu. Ir tiesiog daugiau pasidalinsiu savo asmeninę kažkokią tai patirtim santykyje su šita asmenybė, nes kas nori tave paskaityti, yra va, ant stalo knyga, va, galva matosi tas knygas viršelio Prabhupada vadinasi. Visiems patarčiau įsigyti šitą knygą, nes čia prašo apie didį jogą šventai, šitą Prabhupadą ir kaip jisai praktikoj gyvenime savo pritaikė senąjį bhakti jogos mokslą ir atnešė į vakarus, išpildydamas pranašystę. Senai užrašyta vedų šventraščiuose, kad šventi vardai, Hare Krishna mantra, bus giedami kiekvienam, reiškia, vakaruose. Ir plis tas gėdojimas. Aš yra didelė pranašystė, nes iki to laiko niekas negalėjo atnešti tų šimtų vardų. Mahamantras, didžiosios išsivadavimo gesmės, Hare Krishna Mahamantras. Kas galvoja, kad labai lengva yra paskleisti Hare Krishna mantrą vakaruose, įkvėpti gėdoti, tai gali pabandyti. Nuvažiuoti kokius Raseinius ir įkvėpti žmonės gėdoti Hare Krishna. Pamatyti, kad tai yra nelengva padaryti. Na, kas nori dar rimčiau išbandyti savo jėgas, gali važiuoti į New York'ą. Į tam tikrus kvartalus, tam pabandyti kvėpti Dievą garbinti. Tai va, mes, kad įsivaizduotume, koks darbas buvo padarytas, bent jau aš pats kaip iš savo pusės lyginu, kai pamokslauji, kad tai, kai bandai įkvėpti žmonės kartuot Hare Krishna mantrą, ant kiek yra sunku tai padaryti. Kiek tai yra sunku. Ir po to, kai paskaitai biografijai, kad žmogus atvažiavo į padarį, ir įkvėpė šimtus tūkstančių kartų žmonių. Tai rodo, kad tas žmogus ir pats turėjo visų pirma tą meilę Dievui. O kai tos meilės Dievui nėra, tai jis sunkiai reikėpsi kitą, mylėti tą Dievą. Tai va, pirmas skaitas iš šventojo kvalifikacija yra tikro gūro kvalifikacija, jisai turi meilę Dievui, ne šiaip. Meilė mistinėms galiams, meilė pasiekėjams, meilė skuniam maišui, meilė pinigams. Ne, jis pirma turi norą tarną, reiškia pradžiuginti viešpatį. Ir to noro jisai užkričia kitas gyvas esybės, užkričia tų norų tarnauti jį. Nes tai yra pats sunkiausias noras. Yra gūrų, kurie užkričia norų ko? Įgyti mistinės galias. Yra gūrų, kurie užkričia norų, kad pas juos ateitų daug milijonų ir jie ten aiškina, kaip čia prikvies sėkmė ten. Įsivaizduokit, kad jūs sėkmingas ir prikviesit sėkmę. Yra guru, kurie pagydys jūs, kurie užkrės jūs norų būti pagydyti nuo ligų. Yra guru, kurie užkrės norų jūs studijuoti šventraščius. Bet labai mažai yra guru, kurie užkrės norų megzti ryšį su Dievu. Labai guru labai nedaug. O jeigu tokie gūrų atsiranda, labai dažnai jie patys pasiskelbia, kad Dievas. Ir jie užkrečia norų garbinti jį patį. Jo, Dievas yra. Suvokit, kad Dievas esu. Nežinoma, kai nors pelenų padaro, ten auksinį laikrodį, dar išgydo kažką čia. Oi, Dieve, žemininką. Avatarą atėjo į žemę. Ir visi tą polą garbinti. Tai va, labai daug tokių yra. Indijoje kiekvienam kaime yra savo avatarą, savo Dievas nužengęs tam vienam kaime vieną. Yra daug Jėzų Kristų dabar atėjusių į žemę. Aš buvau Laisvės alėjai sutikęs man išpolės sėkmė. Jėzų Kristų. Kaune Laisvės kalbėjau, prašiau palaiminti. Kryžiai. Išvaduot Lietuvos nuo bedevystės. Tame
mes valgėm kartu. Tai kad aš esu sėkmingas, aš valgiau su Jėzų Kristų kartu. Sėdėjom ir valgėm šitą prasenę. Taip kad aš sako, jau bent tikrai pragarą neįsiu. Va, tai bet tokių mokytojų, kurie pasakyti, labai daug yra impersonalistų mokytojų, kurie sako, kad gyvenimo tobulumas yra susilieti su brahmanu, tai yra galų galėje šneka, kad kai mes iliuzijai mes suvokiam, kad aš esu atskira asmenybė, tu esi atskira asmenybė, bet kai tu pasieki transcendenciją, tai tu suvoki, kad mes visi esam Dievas, mes visi esam brahmanas. Vat tų linijų mokytojų yra daug į vakarą, buvo atveju žemės. Taip pat yra mokytojai, kurie propaguoja tuštumos filosofiją. Ir labai nedaug yra mokytojai, kurie sako, aš esu siela, individuali ir tarnas. Ir jūs esat tarnai. Ir mūsų tikslas yra atstatyti savo draugišką ryšį, džiaugsmingą. Ne vergo ir šeimininko. Vergausim dabar dėduliai kažkur debesyse, jeigu nevergausim, tai jis nubausmus. Ne, bet draugiškai, džiaugsmingą ryšį su aukščiausiu dievasmeniu atstatyti. Ir labai mažai tokių yra. Ir kad kurie parodo, reiškia kartu, kaip tai daryti, savo pavyzdžių. Ne tai, kad ant sosto sėdė ir burbuliuoja, bet parodo savo pavyzdžių, kaip tai darys, parodo savo savybėm, parodo požymus, kuriais pasižymi žmogus, kuris tai daro, kuris tame yra pažengęs. Tai va, tokie mokytojai vadinasi ačarijos. Ačarija yra tas, kuris rodo savo pavyzdžių. Tas, kuris parodo savo pavyzdžių. Labai yra svarbus. Ir Prabhupada, šiandien Prabhupada mokytojų mokinių sekoj, vaišnavai, laikomas ačarija. Žmogus, kuris parodė savo pavyzdžių, kaip užmėgs ryšį su Dievu, kaip mylėti tą Dievą, kas jis toks yra. Jis davė žinias, parašė knygas. Apie 80 tomų knygų parašė per 10 metų, apkeliavo 14 kartų aplink planetą. Jau tokie darbai jau negali imituoti, nes kas keliauja, dažnai žino, ką reiškia keliauti, dar rašyti knygas. Tai praktiškai neįmanoma, tai labai sunku. Ir plus versti iš sanskrito į anglų kalbą. Senovės raštus jos versti, komentuoti. Jis keliavo ir vertė tas knygas ir per kiek metų. Kiek maždaug metus buvo vakaruose, kas gerai atsimena? Apie 2 metų. Apie 10 metų, ne? 12. Kiek? Daugiau kaip 10. 12 metų prabūdęs vakaruose, reiškia, sugebėjo keliauti 14 kartų planetą. Tai čia ne baimės yra, keliauti planetą 14 kartų. Ir prirašyti 80 tomų knygų, tai jis planuoja priimti 5000 mokinių, įsteigti virš 100 šventyklų. Ir laikyti visą organizaciją ant savo, visą bendryje, čia ne organizacija, bendryje, ant savo pečių. Ir dvasiškai, ir finansiškai, materialiai. Tai va, tai klausimas, iš kuris tiek laiko turėjo, nes sumažino miegą. Iki 2 valandų per parą. Mūsų irgi gairė. Tai va, tai jeigu tu gali keliauti, būdamas arti, kiek 70-80 metų, jeigu 2 valandas per parą rašyti knygas, kaip 1000 žmonių, inicijuoti mokinius, teikti centrus, o tada tu esi tikrai įgalintas, taip? Bet čia jau ne su jokiais redbuliais nepadarysi. Ne su jokiais amfetaminais nieko nepadarysi. Čia reikia būti įgalintam kitokio buliaus, Krišnas, jis yra bulius. Jis duoda tiek jėgos, kad tu gali va tokius darbus daryti. Tada Šila Prabhupada yra laikoma šakti vieša avatara, tai yra gyva būtybė, kuri įgalinta. Aukščiausio Dievo asmens ateina į žemę, skleidžia. Jeigu kažkam tai yra tikrai perdėta, visų perskaitykite biografiją, pamatysit, kad tai nėra, tai realiai net religijotininkai, paprastai pasauliečiai, jie pripažįsta, kad tai tikrai ne žmogiškom jėgom šitoks darbas yra padaryti. Tai va toks įvedas būtų apie Šilą Prabhupadą, tumsai jau vien patraukli kaip asmenybė, kaip teologas, kaip filosofas, kaip jogas, kaip mokytojas, kaip guru, kaip svamis. Reiškia, jau vien per savo tą darbą, nes sako, tu gali daug šnekėti, bet tavo darbai už tave rodo, ne, kiek tu pažengėsi, ką tu padarai. Jeigu tu sugebi privesti žmogų tokius hipius, jam pasitaikė hipiai, ne mes. Mes tai biškai jau, kaip sako, prabūdė daugiau. Ir hipiai buvo paklydę, nusivylę ir labai nuodėmingai gyveno. Jam papuolė hipių klanas.
Jisai tikėjosi, jis rašo, kad aš, sako, tikėjausi pirmos klasės žmonių. O atsiuntė penktos, šeštos ar ten, penktos, nu, pačius jau tokius. Ir jis nugalvoja susitiks ten su kultūrologais, filosofais, ten dvasiškiais, mokslininkais, atėjo visokie, žinai, bežanžmogiai praktiškai. Ir jie turėjo, jie buvo pirmieji klausytojai šios Prabhupados. Ir toks guru, kuris galbūt gerbimas viso visatai, sėdėdavo tokiose kamurkėse, jis skaitydavo dviem, trim žmonėm paskaitas. Ja. Po to jau rinkdavosi šimtai, ten tūkstančiai jau ten, oi, čia guru. Bet pradžiai buvo taip. Buvo, kad ten, kas ten atėmė jos spausdinimo mašinėlę pavogė, buvo, kad koks hipis užsipuolė savo vizijose, reiškia, pasimaišė jam kažkas agresyviai puolė trupą. Buvo visko ir jis pradėjo, reiškia, priėmė labai nulankę padėtį. Darė nuo labai paprastų visų dalykų. Kas siuntė viešpats, tą ir priėmė. Tai va čia pirma pamoka, kurią parodė, kad jeigu tu pradedi pamokslauti, tu priimi tai, ką siunčia Krišna. Tokias patalpas, kokias gauni, tokias priėmė. Žmonės, kokie ateina, tokie. Kiek finansų ateina, tiek priėmė, nuo Dievo. Viskas, kas ateina, priėmė. Ir žinot, kas buvo viena iš pirmųjų aukų? Tualetinis popieris, jo, per paskaitę hypės, jis sako, galima reikti tualetinio popieris. Tai tie sako, ką čia reikia laukti, ar žinai, Prabhupada sako, priimkit, priimti ir priimę. Tai vat, jam galėjo rūmus ten duoti, ne viską, bet jieš pats taip darė, kad parodyti, pavyzdį per jį, kad tai nėra paprasta, tai nėra lengva. Ir jeigu kas nors užsiims tokią veiklą, nors truputėlį, susitiks su išbandymais, ir čia gėlės iš dangaus nekris šlovės. Po to jau vėliau kris, jeigu pereis iš bandymas. Na taip, tai yra sunku. Žmonės nu, surambėja dvasiškai ir jie netgi piktinasi, kada tu jiems siūlai dvasinį tobulėjimą. Kai kurie net veja lauk, kurie ten šaukia, rėkia, ten klykia, ką čia šalyn, šalyn. Atsimenu, kai laiptinėse platindavau vietinę literatūrą, tai atidaro koks nors vienas duris, ir po to ant visas laiptinės, ką čia nori, dar? Taip specialiai reikia, kad kaimynai iškirstų, kad žinai, nu iš tos laiptinės tu ten iškarmėtum, tai sako. Tai jo, tai po to aš pagalvojau, kaip jisai galėdavo, žinai, jį ten pamokslauti. Tai vat šitas Prabhupadas knygos yra labai gerbiamas literatūra, jo pagrindinis indėlis tai yra literatūra, knygos. Ir vat mes turime Šrimad Bhagavatam. Klasikiniai kūriniai vediniai, Bhagavata Purana, komentuota versta. Jos yra studijuojamas universitetuose, beveik yra praktiškai bet kuriam Lietuvos universitete, nu daugelį jie ir užsienio išplatinta, teologai studijuoja, filosofai studijuoja. Tos knygos yra gerbimos, ypatingai Bhagavad Gita yra paplitusi. Viso šilas Prabhupados knygų yra išplatinta apie 500 milijardų, 500 milijonų kažkur. Tai yra didelis skaičius. Ir žmonės jas turi ir praktiškai labai daug žmonių stoja, ateina į šitą kelią būtent per knygas. Tai va, dėl to Bhaktivedanta Swami labai akcentuodavo literatūrą, kad jinai būtų platinama, kad būtų duodamos paskaitos pagal kitas knygas, jos būtų analizuojamos, nes ten sudėjo visą gyvenimo filosofiją. Ir visas praktinius patarimus, kaip gyventi ir būti laimingą Dievo sąmonį. Tai dabar va, aš pats prieisiu prie savo daugiau patirties. Kai aš patyriau sąlytį su šito žmogu, iškia, tai yra jie, vienintelis žmogus, kurio nematęs, jei ne sąlytį, tu jo nematai, tik skaitai knygas, yra videomedžiaga, lygus yra paskaitas, kad pabuvęs sąlytį su to žmogum, tu kuo toliau norėtum būti labiau ir labiau sąlytį su juo ir norėtum savo gyvenimą gyventi taip, kaip jisai moko. Tai buvo nauja, nes aš eidavau iki savo Bhakti jogos kelio per labai daug mokymų ir labai daug mokytojų, skaitydavau literatūrą, praktikuodavau ir visą kitą. Bet vat kada pradėjau kartu Hare Krishna mantrą, pajutau, kad yra efektas, pradėjau skaityti knygas, bendraujant su Bhakti jogais, pamačiau, kad žmonės, jie stengiasi eiti dvasiniu keliu, jie tokie patys kaip ir kiti su defektais, bet jie stengiasi rimtai, paprasčiausias baktas bendruomeniai, Bhakti jogas, jau jisai kažką daro ir aukoja maistą, ir skaito knygų, ir kartuoja mantrą. Aš to nesutikdavau ypatingai bendraudamas su krikščionim, kurie save vadindavo krikščionim, bet realiai tom viskas pasibaigdavo. Nu, vis vien tik to vardu.
Čia pažiūrėjau, žmonės daro kažką tai realaus. Paprasčiausia žmogus jau paimti, mažiausiai tipo pažengus, bendro, jau daro kažką. Jau skiria praktikai kažkiek tai laiko. Man tas labai va, šitas imponavo, kad yra rimta. Žmonės atėję, kurie atėjo, labai maža saujelė ateina, bet ta saujelė, kuri atėjus, yra toksai ekskluzyvas, toksai perliukai išmėtyti, kurie nepritapo visuomeniai, laikomi baltom vardom, sociume. Jie atėjo kažkaip, dar tais laikais, prieš 14 metų, tai buvo tai praktiškai vadinama sekta, ir tai buvo labai atakuojamas šitas teimas, labai stipriai atakuojamas. Jau vienas teko vegetarizmą užtekdavo pasakyti, kad vegetaras ir jis iš karto tai lygybė buvo sektantizmas. Ir netgi kai kurios Lietuvos miestas iki šiol taip yra. Jau kurie ten miega, to pernykščių miega, ypatingai mažesniuose miestuose, jeigu ten vegetaras, jeigu užtenka kokią psichologinę paskaitą duoti, jau įtarė, kad jo, čia yra mano patirtis, išvažiuoju per tos miestelius. Tai žmonės net bijo ateiti, kaip kiti kaimynai pažiūrės, kad tu buvai paskaitojus. Tai va, tai... Man tas įponavo, kad pasiekėjai yra praktikuojantys žmonės ir nekiek pliurpia, bet ar ten šneka, kad jie labai myli Dievą, bet prašiausiai taiko procesą. Labai patiko nuotaika, kurią propaguojame. Tai yra linksma garbinimo nuotaika Dievo. Neliūdna, bet linksma, džiaugsminga, su šokiu, su muzika. Nes visą laiką man trūkdavo to tokio, kaip pasakyti, gyvumo apie jėgos, džiaugsmo, tokio natūralaus. Labai imponavo žinios. Labai daug gavau atsakymų į klausimus, kuriuos ieškau, nes iki to labai daug ieškau atsakymų į egzistencinius klausimus, kaip pavyzdžiui, kas kyla po, kas yra po mirties, kas yra karma, kaip veikia ta reinkarnacija, iš ko mūsų visas tas susideda, kaip Dievas atrodo, kas aš tiks esu, koks mano tikslas gyvenime ir taip toliau. Tos atsakymus labai stipriai gavau, gana išsamei gavau. Tai va tokios vat, buvo priežastys, kurios labai patraukė prie Bhakti jogos. Ir po to universitete rašiau darbą, kuriame tyrinėjau, kodėl žmonės ateina iš kitų tradicijų, vat, būtent pasparda užsiminėt Bhakti jogą. Ir visą laiką būdavo tos priežastys, kad ieškodavo žinių, vienas dalykas, patikdavo Bhakti jogai patys. Vat va šitas dvi priežastys labai ypatingai dėl informacijos ateidavo žmonės. Skaityti, domėtis, kur nerasdavo, ko kažkur kitur. Va, tai taip pat prasidėjo tas kontaktas su pačia ta asmenybe. Aš kiek ne ją meditavau, bet į patį mokymą, žiūrėjau, kaip mokymas veikia. Nes pradžioje tai tas, kaip sakydavo man tėvai senis, kaip sako, užbūrė tavo galvą, tai pradžioje tu kaip ir nejungi to santykio. Bet po to, kai pradėjai praktikuoti, tu pajunti, kad tą jėgą mesti mėsą, mesti alkoholį, mesti, reiškia, nuodėmingą veiklą, jinai duoda asmenybę. Ir aš pradėjau jaust, kas tai duoda, tą jėgą. Taip greit pradėjo kristi nuodėmingą veiklą, tiesiog taip greit, kur metų metais šiaip žmogus sunkiai su tuo susidorotų, su mėnesio jėgoj pradėjo kristi tas visas potraukis nuodėmingai veiklai. Ir po to tik po daug metų supratau, kad ta jėga buvo duodama tos asmenybės, su kuria tu sąlytį palaikiai. Meldžiamės, prašom kažkokio tai kaip šventojo jo pagalbos, laiminimo ir tu matai, kad labai greit vyksta procesas. Ja. Ir tada tik pradėjau suvokti, kad tą asmenybę, nors aš nematęs, labai dažnai sapnuodavau pradžiui, labai dažnai sapnus ateidavo praupalį. Aš nekėdavo, mokydavo, drąsindavo, ypatingai kai sunku, nes buvo labai sunku. Pirmie 8 metai buvo labai sunkus praktikoje, labai daug buvo išorinės spaudimo. Vidinių abejonių, tokie visus tokius, kaip sako, lapus pakėlė tos tokius kaip kompos, tos rudeninius lapų krūvą iš vidaus pakėlė, tai pradėjo eit klausimai, ar mano profesinis pašaukimas yra tas, kurį aš mokausi, kuo aš noriu gyvenę. Viską, visose aspektuose pradėjo kelti klausimus, ta praktika tai daro, pradeda sukelia daug klausimų labai, daug, kad tu išsigrynintum, kad tu atsakytum. Tas klausimas, kuriuo tu esi neatsakęs, tau pradeda kelti visokius santykius artimais, su draugais, pradėjo tikrinti, žiūrėti. Nuėjo, nesupratau, kas vyko, kaip rūkas.
Vakar buvo smiltinė, tai 300 metrų vieną pusę matai, 300 kitą, o po to rūkas, kaip žemės pakrašty vaikščiotum ir viskas ten tolidesniai per naują perkelą. Tai va tai padarė, kad tu realiai matai save, viškį va tokiu ko, o po to jin rūkas. Ar ten jūra ar ne jūra, net neaišku, jo rūkas, ten žemsi, nu įkrisi, išlapė, bus reiškia šlapė, ant sausumo žemsi, reiškia sausuma. Toks buvo migla tokia, labai buvo sunku ir... Ir galvojau, kas čia mane laiko, žinai, jau tiek buvo atvejų, kai jau ten jau ta aplinka tiek užspausdavo, kad galvojau, ne, nebežinau, ką daryti, kaip čia praktikuoti, visiems nepatinka, kad mantra kartuoji, kad eini gėdoti į miestą, kad į šventyklą nueini kur nors, kad tenais vegetariauti, jau staigiai atsisakyti mėsos, kad į vakarėlius, ne. Pradėjo visi spaudimas, kaip sako, sukilo, visi tie mylėtojai, kurie deklaravo, kad labai myli visą gyvenimą, tai atsisuko krokodilo veidais, ir pradėjo kančiai, reiškia, nes jau gyveni ne pagal juos. Visa meilė pasibaigė, ir tada supratau, o čia manęs nieks nemyli, pasirodo, duodį poperį. prastai. Tai va, tai ir tas va, vidinis konfliktas, tas kančias, jis labai skatino megzti ryšį su šita Prabhupada. Prašyti atsakymų, prašyti malonės, kad duotų jėgų atsilaikyti, nes vis tiek, kol jaunas amžius, nesi tvirtas savo įsitikinimus, tu pats dar bandai, ieškai, čiupinėji. Ir jau ten, jau net dvasininkė mesdavosi, mačiutė ten užsakydavo pas kunigus jau ten maldų, kad mestas už mane, kad ten aš išėčiau iš velnio, iš kelio, ten verkdavo, ten vos nekristavo, alpdavo, kad aš ten mirsiu, nu, viesos nevalgymo, kad aš ten, nu, krikščionybės nesisakau, nu, visokių čiūdų, jie tiesiog čia nebivardins, visą knygą galima parašyti. Ir tame vidiniai sumaišti ir išoriniai sumaišti, visok, tu turi kažkaip rasti tą kelią. Tai tavo laivas, kurio tu plaukis skęsta, plus audra išoriai, tavo yra toks lazerinis, tik tais, nu, švieselė, kuri rodo, vat, va čia einam, nu, už to lazeriuko einam, ar skęsta, ten užė, akmenys krenta, viso tokia, kaip sako, zamato, vyksta baisi. Ir tu turi eiti tuo lazeriuku ir sakyti, tai aš supratau, kad net nelogiškai įnyva, ta asmenybė, reiškia, davė tą, kaip pasakyti, jėgą, prašvietimą, intelektą, įkvėpimą, kad tu eini, santykiai su ją, vat, kaip už rankos, už kokio tėvo jo, tu ten aplinkui viskas griūna, dušta, ošia, žemės drebėjimas, bet tu ranką laikai, tu pasitikė, aš einu. Nors aplinkui baisu, kas ten darosi. Ir vat, vat tas, kurį laiką tempė tik po 8 metų, nurimo, ten klausimai atsisakė, sutvarkė gyvenimus. Ir pat, supratau, per kokį mėšlą mane vedė, tai pats nebūčiau praėjęs, grinai vedė. Ir vedė nematant, net gyvai nesusitikus, iš knygutės. Jis supratau, čia tikrai verta asmenybė dėmesio, jeigu taip sugebėjo, paprasčiausiai imti pravesti. Tai profesionaliai, su jėga, su realizacijom, pradėjo ateiti suvokimai, realizacijas, o po to taip įsilaisvau iš tų baimių, kai jau juokdavosi. Ten man ir pamokslavodavo, kad čia mėrisi, nes maža braujystė. Tai tiek išsilaisvau, kad jau iš tų ir nei tėvai, nei draugai, nei kolegos, nei ten studentai, nei ten mokas, niekas nepaveikdavo jau. Tiesiog išlaisvinu. Iš labai daug baimių, prisimenu, kaip jau į miestą išeiti su dvočiu, ar su šitas ritualiniais drabužiais. Ar pamatys, ar ką pasakyt, ar jie. Aš nesakau, kad čia visiems reikėjo, ne, bet aš labai norėjau išeiti. Pagėduot norėjau. Mama, kai pirmą kartą pamatė, tai mane susuko. Aš šitaip. Tai buvo visi. Savo vaiko visas. Jau. O, karima. Dar be drabužė jau. Aš tai buvo Raseiniuose? Ne, Kaune buvo. Raseiniuose būtų buvo blogiau. Nes kuo mažesnis miestelis, tuo didesnis sektantizmas. Nu. Galva to mažesnė. Kuo mažesnis miestelis, mažesnė galva. Mažai galvoja, dideli dalykai netilpa. Tai pradeda dideli dalykai, pradeda skaudėti galvą, tampytis galvą, jie tada šoka, iš ten sako, priešai, varinčiau. Šalin, čia ne mūsų, ne lietuvių čia. Kai viena prisimt laisvės alėjai, senamės, tai gruom, dinam, harinamai, sėdėjom gruom. Ir buvo ten Kauno dienas, jau Kauno dienas. Nu ir ten visos ten tos lietuvaitės, tais tradiciniais drabužiais, ten pam. Ir jie viena tokia, nulipus nuo scenos, bet jau su džinsiais apsirengusi. Sustojo, tai aš ten sakiau kalbą, ten tarpinkė, jau sako, čia propaguoti indiškai, nelietuviškai, sakau, pažiūrėkit nuo kojų iki galvos, vienu vokiu.
Vien vakarietiški drabužiai pasisakau. Ką jūs čia dabar šnekat? Tai visi atsisuko, žinai, džinsai. čia dar džinsai, tokia kosmetika. Nu, žinai, jokio lietuviškumo nėra. Pati šneka, pati savi, žinai. Tai va, su tais tie argumentai, kaip čia ne mūsų, čia. Tai jeigu mūsų, tai tą perkūną turi garbinti tada. Nu, eik į pagonybę, į garbinti. O po to suprasti, kad ta pagonybė ateina iš švedų, vis tiek grįžti prie pagonybės. Visi galiai vis tiek veda, kai sako. Tai va, tai va, Prabhupada, jisai kažkaip tai toks buvo nematomas draugas, nematomas tėvas ir nematomas guru. Ir iki šiol yra, tik tais gal daugiau matomas, daugiau jaučiamas, daugiau girdimas. Ir labiausiai vertinu, vat, ką aš pats atsimenu, kada atsiparapraitų galvot apie išėjimo dieną, kada atsimeni tą asmenybę, tai už ką aš labiausiai dėkingas asmeniškai, tai yra už Hare Krishna mantrą. Nes Šrila Prabhupada ir sakydavo, kad Hare Krishna mantra yra pati esmė. Dievo vardas, Dievo kartojimas vardu yra Kali Dharma, tai yra šio amžiaus religija, šio amžiaus širdis. Ir tu gali užsiminėti kvėpavimais, gali akėtiesią maudytis, gali psichologiją nagrinėti, dar kažką daryti, bet jeigu nekartosi švento Dievo vardo, rimto progreso nebus. Nes taip yra, Vedos teigia, kad šiam amžiui vienintelis kelias pasiekti aukštą lygį, labai aukštą lygį, yra kartot patį Dievo vardą, nes šio amžiaus žmogus nieko kito ir nesugebės. Jeigu jis nori asinas padaryti, tai prašom, ant Birutės kalno savaitę su pasninku pavaryti asinas, nepadarys. Ir tai ten dar nėra labiau tokia šventa vieta. Jo, reiktų važiuoti į Indiją ir laikytis pilno celibato. Nes mistinį jogą jokių šeimų neleidžiame. Jeigu ten nori šis jogą pradėti, tai iškart šeimos turi atsisakyti. Tai visi kandidatai iškart atkrenta, ne? Lygiai taip pat gyana jogai, kada reikia studijuoti šventrušius, irgi šeimos neleidžiama. Bhakti jogai leidžiama ir sakoma, kad tu gali užsiimti, dedėti elementus, kvėpavimą, asmenas, studijas, jie pagelbės atsidavimui. Bet tai nėra pagrindinė praktika. Pagrindinė praktika kartuoti šventą Dievo vardą, nes kito žmogus nesugebės šio laikinis. Trūksta koncentracijos, ratingumas dvasiniai praktikai. Va, tai ir kartuojant šitą mantrą, visos tos realizacijos, visa tai, kas yra rašoma knygose, rašoma Šimat Bhagavatam, Bhagavat Gita, jos pradėjo skleistis, pabiški tos, tie sakiniai teoriški, kurie surašyti knygose, pradėjo čiučiu skleistis. Kitaip sakant, Vedos yra širdybės kiekvieną gyvą būtybę. Vedos tai šiandien turi ko mintyje indiški raštai, ne, Vedos aš turiu mintyje raštai, kuriuose yra tiesa. Veda reiškia žinojimas, raštai, kuriuose yra žinojimas, tai yra Vedos. Ir tai vat Vedos yra pas kiekvieną gyvą būtybę širdyje ir kada gyva būtybė kartoja Dievo vardą, kuris yra tų Vedų autorius, jis pats tau atskleidžia Vedas per širdį. Ir po to tu skaitai Vedas ir pasitvirtini Vedose tai, kas tau atsivėrė širdį. Ir labai reikia vengti studijų, teorinių, gilių. Kodėl? Dėl to, kad žmonės dažnai linkia prisiskaityti, prisipumpuoti informacijos ir galvot, kad tai yra dvasinis tobulėjimas. Geriau skaityti mažiau, daryti daugiau. Ne? Ir kiek vat bhakti jogai, labai dažnai sutinku tų bhakti jogų, kur praeina kursus visokiausius. Valandų valandom šimtais išklauso. Ir elementarių dalykų nesuvokia. Negali ištiesėti, pavyzdžiui, savo duotų žodžių. O viską žino apie dvasinį pasaulį. Viską žino, karmas ir inkarnacija, bet atsiprašyti, pavyzdžiui, negali, padėkoti negali. Aiškia, tos žinios buvo, jis supuvo. Nu, kaip jie ir išėjo, teorinės žinios, makauliai sukasi ir viskas. Tai geriau mažiau klausyti, o daugiau daryti. Daugiau mantros kartos. Atsisėsti ir pakartoti mantrą giliai. Neratate, ba, ir viskas, nu, jau reikia eiti, kokteilį išgerti. Ne, bet daugiau mantros. Giliau įsiklausyti garsą, panirti garsą, atsijungti, kad tu nesuprastum ar dieną ar naktis. Nesuprastum, koks tavo vardas, kokie metai. Atsijungtum, ar tu kambarį, ar tu sėdi, ar tu stovi. O tiek pakartoti. Ir tada va, tos vedinės žinios pradės eiti iš vidaus. Tai nenorėkim labai paprastai tą praktiką gauti, ne? Iš
Šviesą galima atkesinti, nes biškia pritenant. Ir langą pridaryti. Biškia, kaip labai. Pridaryti? Nu, žinai, tu. Ne taip lengva, žinai, kad uždaryti. Išrinktieji. Tai tas, kad iš vienos pusės šitą Prabhupada sakydavo, kad chant and be happy, sakydavo, kartok ir būk laimingas. Ir tai iš tikrųjų yra galutinis nurodymas, kad kartot šventą Dievo vardą nėra taip paprasta. Prasme, kartoti taip, kad būtum laimingas. Kartot šiaip per sukasų dantys galima. Grįžtinį, kada čia baigsit, ne, bet kartoti taip, kad džiaugsmas eit iš vidaus. Ir yra paprasta. Nes visų pirma prieš tą džiaugsmą ateis, kas purvas išlys, kuris trukdo džiaugtis. Visokie pykčiai, geismai, pavydai, baimės, stresai, įtampos, iliuzijos, kompleksai visokie pradės eiti. Ir pamatysi, kad kartu tą mantrą tokia kartais net yra kaip vatą kramtyti. Nieko nejungti, kartuoji, po to pūkšt, pramuša koks kamštis ir vėl, oi kaip gera, kartuoji džiaugsmą, ir po to vėl užtemsta, kai po to praeina kažkiek ir vėl saludė išlenda. Vėl mantrą jauti, girdi, po to vėl užtemsta. Tai va, tas galutinis nurodymas, kur yra visiems duotas, toks labai paprastu, kad šiandien be happy, kartuok ir būk laimingas, jis nėra paprastas. Tai yra bakti ilgas esmė, kartu Dievo vardą. Jeigu sako, jau kiek tokių argumentų susilaukiu, sako, ką čia jūs esate kažkokie žodelius kartu, bim, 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 o mes tai čia, medituojam, žinai, čia gyrimame, čia čakro, čia vyda pingala, čia karūna, čia mes keliam kundalinį. Tai tada mes sakom, tai va, siesta, vietai 3 valandų savo kundalinį kėlimu, o pakartok tą savo žodelius, pamatysi, ką tą žodelį. Ir taip lengva jos kartu, tai nelengva. Ir kokia praktika, kad kai pradė kartu tą žodelius, nu, taigi ten visos musės sukyla. Visas mintis, užspausios emocijos, norai, viskas. Ima tai, kad čia jau norisi gerai, tai nebekartoti. Jau kokias žinias klausytis, ten filmą žiūrėti, pavalgyti, dar kažką ten padaryti, pasikalbėti, mobiliaką su kažkuo ar per Skype'o. Nori bėgti nuo to vardo. Ir tada kyla klausimas, tai kaip čia dabar, jeigu tu esi sėla ir tu kartoji aukščiausią sielos vardą, bet esi parašyta, kad tu myli tas aukščiausiąją sielą, o tu dabar nenori kartu, spjaudysi nuo to vardą. Tai kam yra problema, reiškia, sergi, diagnozė sunki, yra, kaip sako, paskutinės fazės viešys, reikia greitai gelbėtis. Manoma išsigelbėt, bet jau ketvirtą, penktą eina jau metastazės. Tai, reiškia, tada tu supranti, kad jeigu tu mylėtum tą Dievą, tu tą vardą kartuotum ir ekstaziją patirtum. Nu, o mes kai įsimylim, a ne, kokia milda, milda, ten Andrius, dar kažką, ne. Ir eina, sukasi ten. Vardas, vaizdas, ką jis darė, kaip atrodo, ne, va, tokie. O apie Dievą vardas, vaizdas, kaip jis ką daro, jo žaidimai, jo veikla, nieks nesisuka. Ne, kažką nesuprantu, ką jis ten darė, kaip atrodo, mėlynas, sakė, va, šiandien 120 metų tik pagyvėjama, nepasiama, reikia čiortus, sakyti, prasidėsiu, žinai, a čia, atsimenu, va, čia su jiem buvom, jūra, saulė didėjom, nu visai kitas, a čia dievas, ir viskas, tai aiškiai nėra, nė tos realizacijos, užkirmijos, ta širdis, menės nėra, nieko nėra. Ir po to pamatai ant santykių su aplinkiniais, kad ten irgi realiai tą meilę niekas negrįsta, viskas grįsta nauda. Malonu, tai faniai šiuo būt, nebe malonu, viso gero, eik iš namų mano, kai sako, bestija, tai čia po 10 metų kankina į mane. Va, tai ir tada suvoki, kad, nu, ta praktika, kad kaip jinai taip atrodo lengvai, tralele, Hare Krishna, ne? Prusai sako, Hare Krishna. Ne taip lengvai ją ištarti. Su meile. Gali ten mechaniškai. Kaip to senas pūstinimų mašinės. Bet tai kiek ten gali? Nuo to mersio savo po to pavarsti. A čia reikia, a čia kartuot. Jaust kažką, nieko pajunti. Ir supranti, kad širdis pilna mėšlo. Ir reikia imti tas šakės. Kad nebūtų šakės. Ir krauti tą mėštą iš savo širdies. Ir tai prasideda bakti jogos darbas. Pasibaigė ten tie
rožinės tos akimirkos, kaip čia viskas fainai, čia oi, smilkalai, prastatės, gėdam, šokam, čia dainuojam, čia knygos, kaip fainai, praeina tas laikotarpis, ir pato jau reikia dirbti su savo nešvara. Ir tada vėl tas pats dedukas ištiesia ranką, kaip pradžioj ištiesia tam, kad aplinkiniai nenupūstų tavęs nuo kelio, nepadarytų. Tai tam pato irgi ištiesia tą ranką, nes kai prasideda vidiniai širties reikalai, jau traukia vidinės problemas iš tavęs. Sprendžia tokias giluminės, sunkės, jau kaip sako, operacija, be narkozės daro. O tada jis jau yra vėlgi tas pats lieka, kuris laiko už rankos. Jis buvo pradžiai, jis būna po to, ir kaip palikinėjai kūną, jis irgi tas, kuris laiko tave už rankos. Ir sako, tu ne kūnas. Prabhupada vieną frazę yra daugiausia kartų pasakęs iš visų. You are not this body. Tu nesi šitas kūnas. Va, taip. Taip, kad šitas dedukas, senukas, išminčius visą laiką lieka, buvo ir bus. Ir nesvarbu, kiek tau metų, kokia tavo lytis, koks tavo išsilavinimas ar padėtis visuomeniai, santykis su juo bus. Jeigu tu norėsi. Jeigu norėsi. Tai vat skaitosi, užmėgst ryšį su šventą asmenybę yra didelė sėkmė. Ir mes turim šventų asmenybių daug, galima rinktis, su kuria mėgsti. Aš nesakau, kad Šila Prabhupada yra pats švenčiausias ir vienintelis, tokiais būdais. Yra daug, mes žinom, visam pasauliu. Galima eiti bandyti mėgsti su Muhamedu ryšį, su Buda ryšį, ne su Jėzum Kristum, su Prabhupada. Ir žiūrėt, kas yra tau labiau priimtina, ne? Kas tau atliepia daugiau širdį. Ir jeigu atlieps Šila Prabhupada širdį, tai nemeskim jo, eikim toliau. Ir pamatysit, metams bėgant, mes tik tais džiaugsimės, kad su šita asmenybė susidėjom. Ja. Nes visų pirma, mes pradėsim iškart pajausti, kad gyvenimas gerėja, lengvėja. Mes pradam pažinti daugiau save, pradam pažinti daugiau aplinką. Vedos kreidžiasi iš vidaus, atsiranda suvokimas, kas aš esu. Atsiranda ryšys su Dievu pajautimas, ramybė vidinė, balansas. Pradirbti su savo įpročiais, norais, emocijom, charakteriu, savybėm. Ja? Tvarkosi santykiai su aplinka. Bet visi šitie gražus dalykai yra, aišku, mažėja egoizmas. Visi šitie gražus dalykai pradeda reikštis ir praeina kažkiek laiko ir pradeda jaustis skolingas tą asmenybę. Skolingas, kad santykiai su ja, jinai paėmė visą tavo brudą. Nes kaip veikia santykiai su šventą asmenybę? Tu kreipiesi, jinai ima tavo santykiai, sąmonę, nu tavo. Brūda vidinė, jį duoda savo švarą. Ima tavo energiją, trumpai tariant, nešvarį, jį duoda savo švarą energiją. Ir jinai virškina tavo nešvarę energiją, o tu virškini švarę. Bandai įsileisti, kaip sako, kad įtikėtas skaidrus vandenėlis. Ir tada po supranti, kad tu augai kaip ant virkštelės ir toliau augi. Ir su virkštelė sujungtas, tas vienybė ir tave maitina savo dvasinę energiją. Dabar klausimas, iš kur jinai turi dvasinės energijos? Atsakymas paprastas, kadangi aukštai pažengęs jogas toliau tęsia savo praktiką, nu ten jau nebe praktika, vadinasi, ten tiesiog jau yra gyvenimas. Jau jam nereikia, kad oi, reikia man 16 ratų sukartu, bum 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 bum, oi, dabar reikia aukot maistą. Ne, spontaniškai vyksta. Jam tai yra, nu, natūralu, o ne tai, kad prievolė ar pareiga kažkokia. Jie sukaupia labai daug dvasinės energijos turi, kaip šaltiniai, kaip šuliniai tos dvasinės energijos. Ir jeigu tu ten savo šlangelę nuleidė ir niekas net, kaip sako, leidžia tau semtis ir gerti tą energiją. Tai va, tas klausimas, kai žmonės sako, ar įmanoma pasikeisti bendraujant su šventą asmenybę, jo įmanoma, nes jinai turi akumuliavus labai daug, jinai turi ką duoti. Jo šulinys niekad neišsenka, jis pastoji pildus, pastoji. Ir kuo tu labiau esi pažengęs, tuo gali daugiau žmonių užpildyti dvasinę energiją. Ne vieną, ne 10 000, 10 000. Šila Prabhupada rašo savo knygoje, kad jeigu tu esi save pažinęs kaip sielą, tu gali visą planetą išvaduoti. Visą planetą. O gali 6 milijardai prisijungti su savo vamzdukais ir visiems užteks. Taip rašo. Nes siela iš sielos sklinda begalinė energija. Tai nėra ribos. O siela yra mažytė dalelė aukščiausios sielos. Įsivaizduokit, iš kiekvieno mūsų potencialiai yra tiek energijos, kad mes galim pamaitinti milijonus žmonių. Bet netikim, kad čia, ką čia mes nulemputės pagal tokias, nu apšviesim ten 5 kvadratus. Bet kad visą žemę apšviestum, tai netikim. Bet kiekvienas iš mūsų turi tokią potenciją, jeigu būtų prasivalęs. Tai va čia yra, jeigu.
Prabhupada sakydavo, dabar sako, tam kitoks kaip aš, be jokio pasididžiavimo. Nes kitur jis sakydavo, aš tapau toks, dėka savo mokytojo. Niekad savo neprisimdavo šitų, kaip pasakyti, uždarbių. Sakydavo, čia mano mokytojas, o aš tai kvalifikacijos neturiu. Jis net prieš mirtį atsiprašinėjo, kad ten įžeidė, ką nors ten, nu, žodžiu, malonkumas toks begalinis. Bet sako, čia mano mokytojo malonė, mokytas dar, aiškiai. Tai va, jisai stovi mokytojų sekoj, kur yra geri tokie šulai, rimtieji praktikuotojai, per juos eina tą energiją. Ir jeigu mes stosime, būsime mokytojų sekoj, prisijungsim, kaip prioritetas šikšt, įgausim gerą įtampą. Aukšto, kaip sako, aukšto įtampą, pakratys. Tai pakratys, kad išsikratys viskas, kas negero. Va, ir tada prie mūsų kas prisilės ir įgaus. 20, ar ten 120, ar ten 10, ar 20. Priklausomai, kiek mes būsim skaidrus, kiek mes per save praleisim. Tai šito Prabhupada buvo tokiai skaidrus, vat kiek eidavo per į dvasinę energiją, tai va taip kaip per skaidrę terpį. Užtat, kas būdavo šalia, iš karto džiaugsmo paisdavo, nurimdavo, dvasiškai pradėdavo užsinorėti. Skaitosi, vat jeigu ateina savi realizavusi sielą į patalpą, nieko nešneka, tik ateina į patalpą, iš karto žina mintis apie Dievą. Tai skaita šia aukšta lygio šventasis. Įna į patalpą, nieko ten nesako. Ir visi pra, nu, ateina mintis apie Dievą, apie savirealizaciją, gal čia reikia tobulėti. Jisai, nu, spinduliuojasis. Taip pat visi, kas rašo atsiminimus, taip sakydavo, taip pat, kad įdavo Prabhupada, rankas pakelė, jašaus pradėjo tikėti. Tada įdavo energiją iš jo. Pasito, kaip per laidininką. Net niekas nesakydavo, kad čia mano energija, jis iš Krišnos ateina, eina ir pereina. Bet ką aš noriu pasakyti, kad tai buvo ne pats Krišna atėjęs, tai buvo siela, kaip mes. Tas ne pagal konstituciją, siela. Ir kas žavi yra tai, kad kai tu skaitai švento gyvenimo, kad tau, nu, būna paskaitai apie kažką, ne? Nu ir pasakai, nu ten jo gyvenimas, bet aš tai sėdžiu savo šitose kakutyje ir viskas, nu, negaliu pajudėti, nu, savo tose. Nešvarumuose. Ir klausimas, ar aš galiu pajudėti? Ne, kyla. Ir va, tas šventas ražas, ar jūs turit potencialą visi. Siela yra tokia tyra, tokia energinga, dvasiškai, kupina energijos, kad gali duoti tūkstančiam milijonam žmonių tos energijos. Visas yra tikslas atskleisti savyje šitą meilės energiją. Atskleisti, nuvalyti, kaip sako, dulkės nuveidžiu. Ir va, tas atskleidimo procesas yra ilgas. Ir tikrai nenorim žadėti, kad čia bakti jo, kad ralelia bus, ras dva, trys, ir aš jau šventas, ir jau altoriu mano nuotrauką, jau lankstas. Ne, tas valymo procesas tai yra sunkus, ilgas, reikalaujantis daug kantrybės, daug nuoširdumo, daug pakantumo, daug priėmimo savęs toks, koks esi, sąžiningumo veikla. Bet kiekvieną kartą, kai tave biškį nuvalo, tu jauti, kad tavo lemtutės, vat kaip čia naisi, turbūt galima reguliuoti, jau daugiau spinduliuoji, vėl daugiau spinduliuoji, vėl daugiau. Tau tu energijos daugiau iš sielos išeina energijos. Iš tavęs jau tikrųjų. Ne iš tavo veido kažkokio ten, kad gerai maitinėsi išeina dar, bet iš tavo dušos išeina energija. Kai ta energija išeina, tu jauti džiaugsmas taip. Ir dabar klausimas taip, kas čia mus taip, kas tą energiją suvalgo, supranti, jeigu mes čia tokie atominiai reaktoriai, kaip čia dabar niekas nesklinda. Arba sklinda, arba su žmogu vienu pabendrauja ir jau pas nusilpsti. Nu, sirdė mane, nu, sirdė. Tai. Aš tą klausimą irgi buvau iškelęs, o jeigu iš šitok, supranti, kaip prašo, pavadgytų, atomas dvasinis, kuris ten pšš, gali. A tai kurie tas mane pšš. Tu esu, kad yra tiek daug vidui šito egoizmo, pykčio, geismo, godumo, kad ta, jie užgožia tą energiją. Tai kaip, pavyzdžiui, netriukšmauti jums sakom, kad yra tiek daug visų to brūdo, reiškia, kad ta energija, reiškia, jinai net neprasiskverbė. Jinai neišeina, lauk. Čia tas pats, kaip būtum ugnelį uždegtum ir padarytum kokio tūkstančio kilometrų storio sienas. Niekas nematytų tos suknelės. Na niekas, net nepajaustų, kad ten šilta viduje, per sieną tą šilumą neskai. Iškai yra tiek daug to viso, kad net nepraeina, nu tu net užgožta, kaip rašo.
Ir tada ką sako, tai ką dabar daryti, tai duoda tau, kaip, kaip ten pas rusus buvo tas herbas, ne? Pjautuvą ir kūjį, į pirmin. Ir pjauni savo laukus, ir tada dainuoju, gali grįžti ir pjauni. A kiek ten tie laukai tęsis? A, jau nieks nežino. Gal ten 2 milijonai kvadratinių kilometrų plantacija, nežinau, geriau nesigilinti, nes jeigu parodytų, tai jau negalėtų. Mes sakytų viso gero. Neužsimysiu šitą veiklą. Labai daug yra, bet su kiekvienu nupjovimu, vieną pildžiulę nupjovimu, iškart cinkt, jau daugiau nu, tos gerumo, to meilės. Antrą, trečią, ir kiekvieną kartą, ne taip, kad tu, kai nupjausi viską, tada jau prašysi. Ne, iškart tau tau duoda masalą. Biškį padirbėjai, hop, tai rezultatą turi. Vėl biškį padirbėjai, vėl rezultatą turi. Iškart tave motyvuoja, kad tu eitum pirmin, kad tai yra įmanoma, tai galima. Rupada sakė, per vieną gyvenimą galima nušvisti transcendenciją pasiekti. Tik reikia labai, labai rimtai praktikuoti. Tas klausimas, ką reiškia labai rimtai, tai visi savaip supranta, ne? Nu, aš jau rimtas, sako, rimtas. Nu, visai ką. Už patį jogą, ne? Tas rimtai reiškia rimtai. Tu jau eini ant savo, nu, vat, jeigu 5 bėgiai mašina yra, tai daini iki 5. Ir dar galvoju, kaip ten šeštą įmesti. Tai va, tai yra rimtas, tai yra savo visų potencialų. Ne persistent, bet ir ne per daug atsipalaiduot. Bet tiek, kiek yra potencialo, tiek ir varyt. Iš tą tingėjimą išmėt. O pas mus potencialo yra daugiau, negu mums atrodo. Mes sakom, jau visko negaliu, negaliu. Pažiūrėkit, kaip su mantra. Jeigu kas nors kartuoja ten, pavyzdžiui, 16 ratų. Ne? Jau viskas, 16. O pasakai, dar 4 stadėsim. Patinka tau, nepatinka. Va, žiūrėk, dar 4 dadėjai. O jau viskas, jau dar 4 dadėsim. Nu jau ne, bet man gerai, kad žiūrėjau, dar 4, iškai dar 8 dadėjai rams. O to dar 4, dar 4 jau 2 kai gaunas. Iškai tas nekadėjus ten įrodinėja, kad čia aš jau mirštu. Ne, kai būna, kai paskleidžia žmogaus potencialą, ten reikia cypę, vaikus, kai špagatas mokina, tai to, oi, ten jau cypę. Aš mačiau, kai kinio į cirką ruošia vaikus, atveda, paėma paguldo. Vienas iš vienos kojos, kitas iš kitą, ir pradeda ten siaubas, jau vien žiūrint. Jai, kaip reikia. A jie žino, kiek realiai potencialiai tas ta sausgyslės gali išsitemti. Ir jie ten išlenkia tiek, jeigu jo klausytai va, būtų va tiek, o pralenkia va tiek, žinai. Visai, na, jie žino tie, kas lenkia, kiek tu gali, nu, iškesti, kaip sutverta tavo kūnas, kiek jis realiai gali laikyti, o ne kiek ten tavo protas įsivaizduoja. Taip ir bhakti jogai mokytojas žino, kiek tu gali iš tikrųjų ir kiek ten tu deklaruoji, kad jau čia pavargęs, čia šakės, jau čia reikia sėtis. Tai Prabhupada, kai sakė labai labai rimtai, tai sakė visą savo potencialu. Jeigu eisi, tai per gyvenimą vieną tuos 2 kvadratinius milijonus kilometrų išpjausi ir pražysi. Bet jeigu eisi lietai, nu, tai reikės daugiau gyvenimo, bet vis tiek greitai. Nu, 2, 3, 5, 100, dar kažkiek. Bet vis tiek tai yra labai nedaug palyginus su visa mūsų egzistencija. Nes mes labai ilgai čia randamės ir galim spręsti pagal savo nešvaros lygį, kiek mes ilgai čia randamės. Mes nematom sielos paprasčiaus, mes savęs nematom. Žiūrėk, kiek tu turi apsinarkašinti, kad tu savęs nematytum. Žiūri, matai nosis, rankos, dar dažais ir kerpiesi, ar čia matos kažkokia. Nu, bepratystė kažkokia praktiškai. Nu, išpratė, kaip Prabhupada sako, bepračiai. Ir tada ateina mokytas, būtina, sako, tu ne kūnas esi, tu nesi šitie pečiai, raumenys, aš ten toks, tu nesi šitos savo kojos, kur tu pritrauki dėmesį, ten vyru. Tu nesi tas, tu išprotėjęs biškį, tu, čia tavo mašina, graži, viskas tvarkoja, tai prižiūri, gerbi, bet tu nesi čia tas dalykas, tai bus biškį, ką čia dabar darai? Įbūdina. Susitart, koks yra gilus iliuzijos lygis, kad tu net nematai, kad tu ne šitas kūnas. O jau ką kalbėt, kad tu ne šitą psichiką, ne šitai norai, ne šitos mintis, ne šitas charakteris, ne šitas zodiakas, aš bergelė, aš jautis, aš ten uznuos tam įtarą. Žuvys. Tai tu nesi tą sielą napus tavo proto, visokių charakterio, įpročių, įsitikinimų, nu, susitapatinimų ten lietuviai, čia mes lietuviai lošiam krepštį, čia laimėjom visų, anapus šitų. Tai kiek reikės lūkštų nuo svogūno nulūpti, kad atrasti tą tikrai
Tai va toks yra užkirmyjimo laipsnis. Ir kai tik suvoki, kad užkirmyjimo laipsnis yra didelis, iš kart imi lapatką ir pradedi darbą. Iš kart mantrulę ryte, Hare Krishna, Hare Krishna, nori, nenori, sninga lyja, saulė ar dar kažkas, mėnulis ruduo ar ten žema, depresija, ne depresija, ten taigi po to skirsto, dabar man ateis rudeninė depresija, a dabar pavasarinė depresija, iškėjo, yra tokie, žinai, įsakykime, atmazai sugalvoti, a dabar savaitgalis, o dabar pirmadienis, labai sunki diena, o dabar penktadienis. Vos ne kiekvienai dienai gali rasti geriausią pasitensimą, kaip mažiau praktiko. A dabar man daug darbo reikalų, o dabar man egzaminai laukia, o dabar aš namą statau, ne, o dabar aš vaikų susilaukiu, ne, dabar aš pasninkauju. Jūs matėt, pilna, kaip tik tais pabėgti nuo praktikos. Bet kad praktika rodo, kad tie bėgiotojai po to atsimuša į sieną ir mato, kad apgūdinėjo save ir vėl grįžta prie praktikos. Tai va taip rodo žaidžia ir Prabhupada ką mokino, jis įrodė savo pavyzdžių. Sninga, lyja, karšta, šalta, lyga, neliga, eina praktika. Eina praktika ir taip tu išmoksti pakilti virš dualizmo. Aš atsimenu, kas va būdavo, laidotuvės, diplominiai, lygos, visai kartuodavau man, iki šiol kartuodavau. Kas va būdavo, 14 metų, nebuvau nei vienos dienos, kad būčiau praleidęs mantros kartuojimą, nei vienos. Nes esu vokiau, kad čia proto žaidimai, čia, jeigu jau tik pradėsi su protu žaisti, tai kitą dieną tau išmes visokių anekdotų ir trečią dieną, jei po to žiūri, iš vis sunku pradės praktikuoti. Tai va turiu tą patirtį ir Prabhupada įkvėpdavo būtent. Kai skaitai tą knygą, matai, kiek kančių jis praėdė. Kas be būtų buvę? Pirmos kančios buvo, kai jis plaukė su laivu į Ameriką. Kelintais metais plaukė į New Yorką, 65, jo. Iškart du širties smūgiai vienas po kito, įsivaizduojat? Du širties smūgiai, čia ne tai, kad koks nors gripas užėjo. Širties smūgiai. Jis vis tiek toliau tęsia misiją. Tik pradedant, nu, tik plaukiant pradėti tą misiją, iš karto davė patikrinimą, kad po to žmonės skaitytų, klausytų ir patys įsikvėptų per tuos išbandymus eiti. Kas be būtų buvę visą laiką toks pat režimas, dvi valandos miego, vienu metu pusryčius valgydavo, vienu metu pietus valgydavo, kiekvieną dieną masažas ir išeiti lauką pavaikštų. Viską darydavo, aišku, mantra, korespondencija, laiškais. Toliau, paskaitos. Mokiniai pasakodavo, važiuodavo su Prabhupada, sirgdavo sunkiai, jis taip Prabhupada šnekėdavo. Jis jautė, kad jo gyvenimo metų labai nedaug liko. Ir jis norėjo kiek įmanoma daugiau perduoti. Nesvarbu, kad ten du žmonės būdavo, jis tiek atiduodavo savo visą savo gyvybę, nu, visą savo jėgas, kad tik perdučinės perdučinės. Arba būdavo, kai buvo sunkios lygos buvo į gyvenimo galą, būdavo, jį ateidavo paskaitą, paskaitydavo ir išneždavo. Be jėgų, tiesiog išneždavo. Nu, jis per paskaitą atiduodavo visą jėgą, o po to, iškai viską atiduodavo žmogus. Tai va tas nesavanaudiškumas labai yra gražus bruožas šilas Prabhupadas, kuris irgi labai žavėjo ir kurį tenka atsiminant išėjimo dieną. Būtent nesavanaudiškumas, jis nieko savo neužsirašė, pinigų nepasėmė, viską paliko bendryjį ir sakė, tokį davė nurodymą paskutinį, tik nesugalinkė. Nes paliko tokiem šefam, kaip sako, nu, tik sako nesugalinkit, aš daviau, tik nesugalinkit dabar. Nu. Pasėjau sieklą, sako, dabar teskit ir toliau. Ir sako, nekonfliktuokit, kooperuokitės. Kaip sako, nesibadykit, nes pradedančiųjų baktų koks požymis yra. Kritikuot vienas ir susiskaldyti. Iš karto čia neteisus, čia aš, dėl postų kariauti, dėl valdžios, dėl įtakos, dėl viso kito. Jis sako, tik nesugatinkit, bendradarbiaukit, kooperuokitės. Ir teskit, skleiskit vedinės žinias. Ir vat, geriausias būdas, kaip šilą Prabhupadą pajausti, yra tiesiog pabandyti nors truputėlį daryti taip, kaip jisai moko. O jis moko taip, kaip moko praeities mokytojai, neša tą tradiciją. O pavyzdžiui, pasistatyti paveiksliuką šilas Prabhupadas ir kartuot mantrą. Kartuot mantrą, medituoti tą paveiksliuką ir pajausit, kaip atsiranda ryšys, kaip ateina noras tą mantrą kartuot, kaip ateina
jėga, reali dvasinė. Maistą galima aukoti, paprašyti, kad jisai perduotų šitą auką aukščiausiam Dievo asmeniui, maisto šventinimas. Skaityti jo knygas. Labai po nedaug bandyti praktikuoti ir pajausim tą ryšį. Ir kuo mes daugiau įsileisim į širdį, tuo mes daugiau jausim tą asmenybę. Tai bent jau aš pats galiu tai patikrinti ir kaip prisimenu pirmais metais, kaip jausdavau ir kaip dabar jauti, tik rytas iš aušo iškart Prabhupada jauti. Nereikia net atsiminti, jauti tą asmenybę visada persmelkia. Tokia jėga eina iš, atrodo, tu tik atsibudai. Daug metų lenkiesi kiekvieną rytą, kiekvieną vakarą, aukodamas maistą. Ta asmenybė matomai mato tave, jaučia tave, žino, kas pas tave darosi. Bet tokia jėga, supranti. Tai negali net abejoti, kad jinai gyva ir kad jinai mato tave, tave veda. Tau atsiunčia mokytojus, atsiunčia tau situacijas, per kurias tave moko. Ir toliau, kaip sako, draugiškai su įmaro jausmu tave. Jis sako, tau balina. Ar Krišna gal yra kokių klausimų ar patarimų? O buvo to skaidymosi organizacijoje? Buvo, aišku. Buvo. Iki šiol vyksta. Charakteriai baigti. Arba atsiranda kokių garbėtroškų. Na ir tada reikia tramdyti. Supraskit, kai yra, čia ne su tokiu reikia juos, reikia vyrui nueiti ir pasakyti mergaitėm, kad nekrikšnaus. Va, šitas... Supraskit, yra du lygmenys, labai pavojingas yra dalykas, elementas. Yra, kada ateina lyderis ir duoda dvasinį mokymą, ne? Kadangi atsiranda žmonės, pastatai, finansai, natūraliai turi atsirasti kažkokią struktūrą oficialiai, kuri tai visą tai reguliuotų, nes kitaip bus betvarkė. Ir kada reikia valdyti visus ten turtus, pinigus, procesus, managementą daryti, sukyla kas. Taigi visi čia nori būti dievais, nu. Ne, taip darysim, ne, kitaip darysim, ten taip toliau. Visą laiką natūralu, kad bet kurioje struktūroje čia nėra organizacija, čia yra bendryje, čia nėra jokių narysčių. Tu gali ateiti, daryti, ką nori ir išeiti, pasiimti, kas tau reikia ir išeiti. Prabhupadas sakydavo, tarptautinė Krišna sąmonės bendryje yra žmonių bendryje, kurie nori dievocentriškai gyventi ir apie Dievą bendrauti. Ir Dievą garbinti kartu. Ir viskas. Ja, tu gali būti krikščionis, gali būti budistas, musulmonas. Jeigu tau čia kažkas tinka, pabūk, netiks išeisi, jokių problemų. Tai va, bet bendryje vis tiek yra organizaciniai elementai, kaip valdymas, ne, yra pažiūrėjų centras, ne. Tą centrą čia kažkas valdo, kažkas turi valdyti, kažkas turi atrakinti duris, užrakinti duris, išnamuoti patalpas, žiūrėti, kaupti kažkokius tai išdą, ne, kad suorganizuoti paskaitą ir toliau. Nu, tuose visuose dalykuose, kada ateina, kaip pasakyti, žmonės į tokias pozicijas, natūralu, kad jeigu yra žmogus, kuris turi kažkokį tai norą, biški kitus pareguliuoti, tas noras išplaukia. Nu. Ir biški per daug įsijaučia, tai kiti nuramina iki sekančią kartą. Tavo, kad būtų skaidrus, kad reikia atskirti organizacinį lygmenį bendrijos ir dvasinį lygmenį, tai yra mokymą. Nes aš tenka sutikti žmonių, kurie labai nusivėlė organizacinių lygmenių ir reiškia metą praktiką. Bet aš sakau, kokį turi ryšį Hare Krishna mantra su kokiu nors managementu. Kad ten koks nors centras ten neatsižvelgia į tavo norus kokius nors. Kokį ryšį turi? Tu gali kartuoti mantrą ir jeigu tau nepatinka, nepritari tą idėją, nepritari, bet kokią problemą, tu gali toliau vaidavęsim keliu. Arba tau kažkoks pamokslautojas nepatiko ir tu galvoji, kad aš visą bendriją vienysi tokį pamokslautą. Ne, tu esi tu, tavo procesas yra tavo procesas, tavo kelias yra. Organizaciniai dalykai yra organizaciniai dalykai. Tai va, man pačiam teko per tuos daryti, kai dalyvaudau visokiuose nesusipratimuose. Matydavau tos nesuspratimus ir nuo to aš vieną dieną pasakiau, nu tik mano kelias yra mano kelias, o managementė visą laiką dūmai rūks, visą laiką. Yra materius pasaulis, yra dėsniai, yra sistema, yra charakteriai, yra kažkas tai. Ir jeigu managementas atliekamas išmintingų žmonių, bendryje gražiai sukasi.
Bet kiekvienoj bendryjų bus visokių išsišokelių, bus žmonių, kurie ateis, norės daryti karjerą. Kad ir va čia nais ateina žmonės visi su skirtingais motyvais. Kiti ateina paprasčiausiai kadrą rasti ir viskas pasimėtų. Jis gėduos, lankstysis, Prabhupada mylėsis. Tai paprasčiausiai tikslas bus rasti draugę. Ir gerai, nu, kokia problema. Jeigu tik tais taip užsibaigs tik tuo, nu, tai reiškia ras, nu, ir nebeateis draugė. Jeigu dar norėjo ir Dievo biškim, tai ateisiu draugė pas Dievą. Taip kad čia dėl to spraskim į tą bendryjį, čia net nežinot, kas čia sėdi. Na ką mes žinom, kas čia, mes juk neatsivėdę esam, nu. Tai visi su savo bio, CV visokiais, taip toliau, ne. Na kas čia žino, gal čia sėdi koks. Tai kur ruošiasi susprogdinti mūsų patalpą, žiūri, kur čia kokiam kampe įdės pro... O ką jūs juokitės, aš papasakos serialo variantą. Du. Taigi buvo visai nesenai sprogdinta... Krišna šventikla šitame kurti. Na, kurioj vietoj? Pietų Indijai, man atrodo. Jo, realiai buvo fundamentalistų krikščionis sprogdinta. Rašė. Taip pat variantą apie Prabhupadą papasakosi vieną kartą atėjo, pamatė, Indijoje, žinot, labai daug vagių, jie labai meistriškai vagė. Pama Indija yra, Indija labai stipriai degraduoja, labai stipriai. Jie melagių klaikiai daug, žinokit, labai daug melagių. Ir melagiai iki tie, kad aš prisimenu, nuvežiau čimodaną, nu, ratukai iškrypo. Nuvežiau pataisyti. Tiesiog prie mano akių pasėmė tokią cuktuvą, pradėjo veršti. Ir taip veržia, žinai, natūraliai, kaip tu veržiai veržta, po toliau to sunkiau sakyti. Priveržiai. Sako draugas, sako, patikrink. Su pirštu patikrink. Sako, prie akių, sako, tai ką jūs čia darot? Nieko, žinai, kaip ta... Ta gindi kalba, čia bolia. Vėl, žinai, sako, viso gero, žinai, ant akių supranti, nu, nu, absurdas kažkoks, nu, norės jis nukėduoti, bet neduodi, nes, žinai, nu, ką čia, tu atsives kokią šaiką, žinai, žiaugus. Pavaržiui, Vrindavane yra mafija, žinot, Krišnas gimtiniai. Yra sava mafija, kuriam reikia mokesčius mokėti. Bet tie baktai, jų iš Vrindavane, neiškrapštysi, tai yra šventą vietą, jie suvokia, kad čia super gyvena, čia dvasiškai tobuliai. Bet jie visi žino prie Gangotri, parduotuvė, yra ten milijonieriai. Jis sako, va, čia vietinė mafija, susipažinkit. Iš šventyklos prezidento va, norėjo išmokų, nedavė, tai iššovė. Važiavo, žinai, su bum bum bum, trandalėtų, pykštik, kadamba kanana samis tuo metu. Tai aš ką noriu pasakyti, tai buvo viena istorija papasakos. Kaip ateina visokių žmonių dėlpėje, ne? Kad čia mes nesitikėtume, kad čia angelai vaikščiantis. Ne, čia visokių yra. Iškia, prie Prabhupada dar laiko. Tai vienas jau toks pamatė, kad Prabhupada Rolexą nešio, ne, laikrodį. Tikrą, originalą. Paauksuotą ten, padovanojo kažkas. O, sako, viskas man reikia. Nu, atėjo gyventi šventiką. Planas buvo toksai jau sudarytas į priekį, jau gana rimtas. Atėjo gyventi šventiklą, užsimovė tuos, nusiskuto galvą, čia ženkliuką užsidėjo, viskas, kaip sako, tvarkingai, su mantra kartoja, eina tarnybas daro, lankstosi. Nu viskas, kaip sako, nepriekaištingas bakt. Važiavo Prabhupada. A, jau tikslas artėja, aišku, su to laikradžio atvažiavo. Jis duoda tą paskaitą, žinai, čia viskas spindi, viskas sakyti, jis jau ten žiūri, jau metatoje. Ir Prabhupada galia paskaitas, sako, ateik. Sako, jink to laikratas. Čia dovanojot. Ir išlydė širdį. Išlydė ir jis tapo baktų. Jis pasikeitė iš vargins į baktą. Iš tikrųjų. Tai, nu, mistika, nu, bet jis sako, aš tai sako, dovanojot. Bet jis niekada nesergo, tai buvo viena turbūt tik situacija, kad taip, nu, pakviestų kažką po paskaitos paprastą žmogelį. Ir, o kita situacija yra liūdnesnė. Kita istorija, čia mes su Prabhupada, bet su Prabhupados mokytoju, čia apie tą kasvami, kai atėjo vienas jau konkrečiai žmogus, kuris turėjo tikslą konkrečiai nužudyti, atėjo gyventi šventyklą, ten viso pradėjo, nu, tapo irgi super duper baktas toks. Ir po to reikėjo nuvežti į Arevos, kad čia apie tą kasvami, kas matėt, pasirėjo, čia randas visas toks. Jūs nuvežė į ar ten į stotelę, ar į geležinkelio stotę, ar į Arevos, tada žodžius vienas.
Jis nuvežė, pastatė jį, užėjo už nugaros su peiliu, pravarė visą, nu, gerklę. Jį pasipylė ten, žinai. Tie. Kauno, kaip sako, skyščiai visi. Ir viskas, jisai pato rašo savo šmėdai, sako, aš atsiguliau taip. Ir jau jo reiškia, koks lygis, sako, aš tuo metu galvau, sako, aš čia dar mažai gavau už savo nuodėmes. Jis tuo metu taip mąstys. Ir ilgai ten kraujavo, jį atvežė ir visi buvo stebėjusi, nes dažniausiai tai nukraujo labai greitai ir miršta žmogus. Jis išgyveno, nes iškart pamatė, nu čiurkšlė, tai jis tiek prapjauti. Ir pat labai pasirandas yra, tam toks matosi, kas netikė. Ir jį nuvežė į ligoninę, prižiūrėjo ir jis tokią ramybę išlaikė vidui, kad tie daktaras, kuris prižiūrėjo, tapo paktą. Negalėjo patikėti, kaip taip galima. Nu, tokioj būsenai išlaikyti ramų protą ir medituoti. Plius nuo jo taip sklinda daug, jis sako, energijos. Taip pat atėjo toks žmogelis, nu, papjauti. Svami. Bet su tokiu tikslu. Tai aš nesakau, kad čia prioritetas išsitikė, bet aš ką noriu pasakyti, kad jeigu taip gali ateiti su tarnaut, lankstytis. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, dabar, kai paviešino KGB dokumentus, atpažinom dvi pavardės. Jie buvo vieni iš lyderių. Bakijo lyderių Lietuvoje. Ir paaiškėjo, tai buvo KGB operatyvininkai. Siaubas, nu. Aš turiu tas pavardės. Vienas jau nebedalyvauja, jau kažkaip tai paliko, o kitas dar veiklus yra. Sakau, negali pati, man buvo šokas, žinai, aš dar aiškinaus ir aiškinaus. Pavardės yra dokumentas. Inicijavosi, priėmė mokytojus. Davė įžadus, kartuodavo 16 ratų, važiuodavo, nu, buvo vieni iš lyderių. Tai darė tam, kad gauti, įeiti vidų, gauti informaciją kažkokią, nes tais laikais jau pas judėjimus visus, ką darė. Nu, jis sako, tie idėjiniai judėjimai, jie buvo spaudžiamieji. Apie jos buvo renkama informacija, vežimai, psichuškės, tardymai ir taip toliau. Tai va, mes nežinom. Visi, nu kaip, turim savo veidelius gražius, tam šypsomės, bet tas judėjimas yra toks. Aš tik noriu tą pasakyti, kad daug yra naujų žmonių, kad kai ateina žmonės, tai pirmoje, ką jie įsivaizduoja, kad čia labai aukštai pažengę susirinkę yra. Aprūpada, sakė, čia ligoninė. Visi ligoniai, vieni labiau pasveikia, kiti mažiau. Ir nieko nesitikėkit. Tai čia labai yra sveika nuotaika. Nu. Nes po to sako, tiek metų praktikuoja, o net neatsiprašė, net nepadėkoja. Ar ten žodžio neišsilaikė, arba pykčio nevaldo. Nu taip, nu jeigu stiprus susirgymo lygis ir 10 metų praktikavai nelabai nuoširdžiai, nu tai ką tu padarysi? Nu tai pasislinkai kažkiek daugiau negu buvai, bet nu, šventas netapai, nu. Kai žmonės ateina, klausimai, kaip šitas metų praktikai, kaip šitas, koks čia jo lygis, koks čia. Čia nėra, ne metais matuojama. Savybė. Kuo daugiau savybė turi, to labiau pažengęs. Pagrindinė savybė yra atsidavimas Dievui. Kuo daugiau yra noro tarnauti, gyvom būtybėm ir Dievui, tas labiau pažengęs. Ir nesvarbu, kiek tu metų praktikuoji. Čia dar viena lyga, aš čia nuo 85 metų, čia mane gerkit dabar, nu taip, kaip jūs čia manęs, jaunas baktas čia, aš senas baktas, nu tokie vat atsiranda visokie skirstime. Ne, yra savybės, savybės turi vyresnis esi, neturi savybės, jį jaunesnis, ir viskas. Nesvarbu, kiek tu metų praktikuoji, bet praktika rodo, kad kuo daugiau praktikuoji, bet tų savybių daugiau atsiranda, bet nesvarbu. Tai vadinasi tą didovšyną, jie man tikai teki yra susidurti ir kada kažką šneka ir įrodinėja savo aukštumą, ten pažangumą kažkokį tai. Me pagal metus, pagal tam, dar kažką tai. Bet yra savybės, nu, jeigu demonstruoji savybės vyresnis, jeigu nedemonstruoji, jeigu nesimato tų savybių, tai tada per jėgą bando įrodyti. Tu čia privalai mane gerbti, klausyt mano patarimų. Tai va, tai čia vienas iš tokių problemėlių, kurios atsitinka, kai sueina daug praktikuotojų vakariečių, jaunų sieloje turimintinį jaunų amžiumi ir prasideda va tokie visokie, kažkas nori valdyti, kažkas nori dominuoti, kažkas pasiskelbė, kad jau labai pažengė, jau artisano lygio, jau aš čia greitai, sako, visokių variantų. Yra tokių, kur labai moterų nemėgsta,
yra tokių, kur vyrų nemėgsta. Žinai, kaip kad kiekvienas taip durnavoja, nu kaip ligoniniai. Vienas taip durnavoja, kitas taip durnavoja. Tai yra. O jau vyresnėjų... Psichiatrinė važiuoja. Jo, psichiatrinė. O jau kada? Bet yra vyresni, kurie išsveikia, tai jie, nu taip vat, jeigu jų nebūtų, tai būtų chaosas. Pareguliuoja, mato vienas ten Napoleonas, pasako, kad tu esi klaipėdietis, nereikto žirdo. Kitas ten dar kažkur, žinai, jau baisus menedžeris, visus čia valdo, jau viską kontroliuoja, valdo, jau galvoja. Pasako, kad tu pamenukas, ir kažkai gerai, gerai. Tai va, tai. Bendrėje labai yra įdomus dalykas, bendruomenė. Čia tiek procesų vyksta vienu metu, kad jie tas mani. Labai greitai naujienas sklinda, kas apsivedė, kas įsiskyrė, kas iniciaciją gavo. Ir žmogus atina daug, kur aš čia papuoliu, kažką. Turi suvokti, yra bendrinė, yra organizaciniai dalykai, yra va tokie išoriniai dalykai. Ir yra dvasinė praktika, kuri nieko bendro neturi. Tu gali praktikuoti ir viskas. Nekreip dėmesio. Po to pats pamatai, kad ir pats biškį malko skaldai, kaip sakyti, ir pats biškį taip jau sudalyvauja intrigose, dar kažkur tai. Ir aš yra Prabhupadasi. Visą tą mėšlą turėjo valgyti, įsivaizduoti. Tai kai buvo vieną kartą atėjo svečias į šventyklą, užlipo į antrą aukštą ir sako, šitą Prabhupadą jūsų mokiniai ginčiasi. Sako, aš stebiuosi, kaip jie nesimuša. Kodėl tas vyksta dalykas? Klausimas, kodėl? Dėl to, kad pakeliamas yra purvas iš vidaus. Anarchos, nu, įdos pakeliamas. Ir tu praktikuoji ir labai, labai stipriai varimas vyksta bendruomenį. Ir vienas praktikuoja, tai atrodo, kad aš čia pabanėnų medžių sėdžiu, jau visio, jau čia kaip sėdžiu, kaip greitai, pragmadžiuoti to sieksiu. Bet kada tu papuoli tarp žmonių, tai žmonės tau pradeda, nu, užkliūna visi su egoizmais. Ir visi tave užklydina, visas tavo, nu, kažkokius tai nedatekus užkabina. Ir kuo daugiau žmonių, tuo geriau, tuo labiau tave patikrina. Jeigu tu biškis skupumo turi, tave suveda su skupiu. Tau užnervuoja, jis skupas kažkoks, nu. Arba jeigu tu savanaudiškas, tai tave suves su vaišnau, baktu jeigu kuris savanaudiškas. O atsurasi, kažkaip pritrauksi tokį patį. Jeigu tenais grubijanas, tai vat su grubijanu suves. Stundytis pradėsi. Vyras iš žmonės. Tai, jo, tai lygiai taip pat, jeigu tu esi koks nors fanatiškas, suves su fanatiku. Pradėsi turvinėti, ne, čia taip, ne mano tiesa, mano tiesa tu. Demonas, tu demonas. Vienas mokytas, užtenka čia fotografuoti. Ir jau turiu pažinti. Reiškia, šitas suvedė su... Mokytas pasakoja tokį dalyką, kad jie paktį vygieną, kas svarbu sako. Čia jie paktas, jie nesako, mano žmona demonas. Jis sako, tai ką, ką daro, 16 ratinio kartoja. Mažiau ratų kartu, iš dėmonų. Tai sustokim, kokia trintis baisinė vyksta. Dėl to bendruomeniai mažai, žinokit, kas išlieka. Jau jeigu išlieka, tai taip apsivalė. O daugiau. Apskusti, kaip žinot, kaip bulvės. Nuskusti rakutės ten neišimtas. O taip, tai žinai, praktikuot, aš čia joga, aš čia mano ašamas, aš čia vienas, nu, kai ką, kada pasikviečiu, kas tinka mano egoizmai, kas netinka, vėl neplu, aš čia, o, namo, tai, a kai aš šame būni, va, tada ir vyksta aktyvintis. Aš pasivedu, kai šventykloje gyvenau, tai ten taip nedaug žmonių gyvena, a tai vis tiek, ten mano spintelė, tavo spintelė, čia kažkas saldumyną pavogė, man ką. Jėptus marė, nu, tokio smulko, nu, liko, kai žinai jau. Tavo diena tualetą plauti, neišplovė, dabar smirdė, žinai, taip toliau. Žinai, sako, visi sutrūkos. Kažkas knarkė, kažkas triukšmavė, kažkas dar kažką padarė, žinai, kad tu gyveni. Taip, Taip, manau, nespėjai ten lankstytis ir atsiprašinėti ir valytis, nes tu tik apsivalai vėl tokia šiukšlėšė. Tik apsivalai vėl šiukšlėšė. A dar grįžti namo, dar tėvai bum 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 bum, galvo išpratėjimas. A nai, prie nėjas vaikšti. Kvėpoju, nes gamta niekad nebėra, žinai. Gamta tylyra. A tik su žmonėms sainimis, su savo ragais, kai sakyt. Tos netinka, nas netinka, čia mėgmaišė nesusilankstai, čia grindų nepraplovė. Ja, tas man. Ir žaidimai, suprantat, tai kiekvieną rytą buvo tokia praktika, politinių apeigų vienas kitiem lenkis.
atsiprašinėja. Nes užtenka paros dienos, kad pridaryti žaidimų. Kiekvieną parą reikia atsiprašinėti. Mes tokie apsivalę, šventi, kai užtenka paros. Ir viskas jau pridursti, kam nors tonais. Todėl labai gerai yra šeimoje kiekvieną rytą arba vakare, šiandien atmegut, lenktis vienas kitą ir būt, nusilenki. Nusilenkti, apsikabinti, ne katina ir šunis, bet vyrai žmonės. Taip? Nes jeigu jūs paskaičiuotumėt, ką jūs daugiau liečiat, ar naminį gyvūną, ar savo artimai, suskaičiuotumėt daugiau, ar naminį gyvūną liečiat. Nu, čia taip vyksta dabar. Naminiai gyvūnai eina į priekį, nu kaip sakyti. Karjerą daro gerai. 21 marš. Jie turi ir savo viešpačius dabar, ir aprangą savo, ir mitybą savo turi. Pritaikytą pakalbį, batą ką pakalbėti. Viską jie turi. Jie gali lipti pas tave į lovą, bet artimasis gali nelips. Bet jis gali lipti ir po kaldrą gali, ir viskas gali. Tai va, tai matot, čia rimtas reikalas. Jo, ten medalionai, visokie kailinukai, pagal madas, ten saubas, nu išprotėjimas, Prabhupada sakė, bepračių visuomenė. Vietoj to, kad karvutė, jeigu nori gyvūną globoti, tai pirmiausia karvutė globok, nes jinai maitina tave. Jinai iš tikrųjų, o tie, ką daro, miauksi ir loja, įtuštinasi, įdauginasi, nu jie irgi turi būti globojami, bet pirmoji reikia karvutė turi būti, o karvutė skrečia. Aš šitų neskeliu, dar palikimus užrašo šuniai. Tai tokiu atveju. Jokas jokais, nu ta prasme, žiūrėkit, kas darosi. Kiek kiekvieną dieną išleidimas šuns užima laiko? Kiek? Valandą mažiausiai. Nu tai įsivaizduokit, valandą, per valandą jūs galite, žinot, kiek primedituoti. Kiek gerų darbų pridaryti. Aišku, šuns išleidimas irgi yra geras darbas, bet tikrai yra geresnių dar, nu kaip sakyti, ir prasmingesnių dar. Jūs visokit, nu kokia paprasmybė yra, nu tai. Tai va, tas ego trenimasis bendruomenėje, va, grįžtant prie Ramūno klausimo, kurį iš jį kažkaip tą temą uždavė, kad jis yra ir bendruomenėje yra sunkiau praktikuoti negu viena. Ir iš kitos pusės lengviau. Tačiau nes tas charakteris, jūs pažiūrėkit, labai skirtingo socialinio sluoksnio, išsilavinimo, amžiaus, lyčių, labai didelis, nu, mišus sluoksnis vaina. Ir kai reikia bendrai veiklą daryti, o tada pasižiūrėjau, mano manimu taip, o tu čia nieko nenusimanai, aš tai va, baigės, vadybą, va, taip darys. Ir pradeda ten, miau. Ir jeigu sugeba susiderinti, prieš kai vyko apsivalinimas, a, jeigu nesugeba, tai... Jūsų manų prie skurdo nepriveda, o toks aktualus klausimas daug kam, nes taip po biškį jaučiasi kartais, kad vis tokie nedalavimai... Prie skurdo? Taip. Aišku. Nu, matot. Kaip sako, yra toks vis tiek dalykas, sako, sėkmės Deivė, Lakšmi, turto Deivė, turto energija yra ten, kur yra Dievas, nes jinai iš Dievo ateina. Ir jeigu tu su Dievu palaikai draugiškus ryšius, tu visą laiką turėsi, kaip sako, pažinčių su, nu, ryšių su sėkmės Deivė ir tau netrūksta pinigų. Klausimas, ar mes palaikom ryšį su Dievu? Nes jeigu žmogus dievotas, Prabhupada sako, maisto niekados netrūks. Net bado metu, jeigu kartuosi čia tu svardus, sakė, maisto niekada netrūks. Aišku, netrūks, nuėsi į parduotuvę ir pasivoksi galiausiai. Mano mama sakydavo, Dievas davė dantys, tuos ir duonos. Žiūrėkit, dramblys kaip valgo kasdieną. Kiek dramblys kaip valgo? Kiek? 300-400. Jis per dieną suvalgo, kiek mes turbūt per mėnesį suvalgo. A, jis ką nors praktikuoja? A, nieko nepraktikuoja. Tai jeigu praktikuoja, tai kiek tada turėsi? Daug turėsi. Aš nemačiau nei vieno bakto, kuris badu. Nu, neturėtų maisto. Nemačiau dar. Per 14 metų. Nemačiau nei vieno. Galų galia, jeigu neturi maisto, yra labdaros paramos fondas. Maistas kūnui ir sielai. Na, jį gausi košės. Ir tokios košės, gal restorane tokių negausi. Visų pirma, pašventinta bus. Ir ten bus labai turtinga. Nu, savo ingredientus. Kaune, pavyzdžiui, jie gamina. 5 kart per savaitę, 3 vietose kiekvieną dieną dalina maistą. Ten, nežinau, 1000 porcijų.
Ten galima eiti valgyti ir tikrai, patikėkit, maistas aukščiausio lygio. Ta prasme, jisai dvasiškai nepaukotas. Labai skanus maistas aš pats pavalgydavau kartais. Tai jau netgi taip eini ir pavalgai. Tai ne prie skurdo, matot, kas yra su to skurdu, yra mūsų karma. Ir kartais Krišna duoda biškį neturtingesnį gyvenimo lygį tam, kad žmogus labiau biškį prie Dievo atsisuktų. Nes kai yra va tokiuose dangoraišės, nu visada kitim Žemaitija priklausyti, nu va, op, visas. Nieko, kaip sakyt, plaukia kas mėnesį į pajamas. Na ir viskas. Įguliai, žiūri televizorių, su narbom trankais, su jachto plaukia. Na viskas, nu. Paveldėjai turtą, išnaudojai turtą. Visą gelmę nieko neveikia. Jį degraduoji. A kai prispaudžia, padarai, kaip čia prasisukt, kaip čia dabar daryt. Aišku, kas mažiau darbingas eina vagė, kaip sako. O kas biškių darybės turi, tai atsisuka į Dievą. Bet jeigu vaišnavui tą duoda dalyką, tai rodo, kad... Ne, tai rodo visų pirma, kad duoda išbandymą, tikrina tave, kiek tu esi atsirišęs, kiek tu pasitiki Dievui, kiek tu esi nepriklausomas nuo materialių sąlygų, tave tikrina, žiūri. Kad pats pažintum save, kiek tu pažangą padarai. O ne to, kad... Tai aišku, ne, bet aš turiu mintį prasisukti, tai turiu mintį, kaip sako, sukis, gerai prasme, nu, ieško kaip uždirbti. Bet niekada nebūna taip, kad jau visai nėra, vis tiek atsiranda čia šiek tiek. Atsiranda. Jeigu gerai mantrą kartosim, žinokit, atsiras labai daug atsiras. Ir sako Prabhupada, kas tikrai apvalo širdį, jam patikima daug pinigų. Nes ir daug pinigų gali patikėti jau Krišna tik tam, kuris švarė širdį. Arba pagal karmą jau. Pavyzdžiui, demonas turi daug pinigų ir pagal karmą. Bet realiai, jeigu baktas nori turėti daug pinigų, tai žinokit, Krišna labai atsargiai žiūri tą dalyką, nes daug pinigų labai labai stipriai gundo išeiti, nu, į kviskelius. Mes to žinom gerai. O kaip iški toksai jau toks, kaip sako, apribotas, o kaip balkonė vaikštai, va tokiam, tas išdas toksai apribotas, tai tada ir, nu, biški esi nuolankesnis, ane, kuklesnis biški. O čia atvažiuosi su lepsusiais vairuotojas, duris atidaro, išlipi, labą dieną, hebra, ne. Kokia ten gali būti malda, ten, nu. Gal ir gali būti, bet jau sunkiau daug. Ne, tai čia kažkokiam paveikslam, čia, o, tai čia atvažiavo, tai, pavyzdžiui, tampi koks nors Klaipėdai vienas iš dešimties turtingiausias. Nu, tai ką čia? Kokas ten tavo? Klaupsės čia keliais prieš kažką? Tai sakysi, kur? Nekauja tvyrai, man nieko netrūksta. Kai vienas pasakoja, Latino knygas užėjo į namą, atidarė duris, šeimininkai sako, ką jūs sako, čia siūlo, sako, pažiūrėkis. Jūs nieko netrūksta. Ką jūs čia siūlo? Eikit. Tada kaip norėjo kokalą, slavišt. Tai palauk. Dabar jau tas ten, kur rodė, turbūt gal jau kitaip kalbėti. Nes jau gal už paskolas ir... Sausakyt, pažiūrėkit. Ja, kartingiam žmonėms sunku atsiduoti Dievui, tai yra faktas. Daug pagundų. Daug išdidumų, daug arogancijos. Daug rolių priimtų, reikia taip rengtis tam tikro būdu, reikia įmiršę palaikyti ir toliau. Ne visiems, bet daugumai sunku. Tai taip, kad jeigu iš tos pusės pažiūrėti, kartais gali būti palaiminimas, kad tave laiko ant tokio vidutinio pragyvenimo lygio, kad tu tiesiog nepasipūstum, netaptum burbuliuku. Iš burbuliukų sprogdina, kai sprogsta, būna bumtingas. Tai jau žinau, kad jums pasakė su realizacija. Čia ne teorija. O čia reikia tai realizuoto paskirbų svaičių. Laivinam gintarai, kad turėtume daug pinigų. Ne, man taip pat nekrypia. Paprasčiausiai žiūriu, kad kažkaip tai dirbtų. Aišku, kad nieko neaišku. Blogoje naudėka iš šiandien, man atrodo. Nors sakau, kai mes kalbam, mes turim duoti statistiką, realius įrodymus. Taip kalbėti abstrakčiai labai pavojinga. Reikia įrodymus duoti, pavyzdžiui, ištyriau prieš naitus.
1995 yra ubagai. Ar ten dar kažką? Ne, tai vienas tai yra, ten vaišnavas. Bet dabar nėra tokios. Tokia kultūra ir buvo kažkas. Kaip? Brahmaninė kažkada tai tokia kultūra ir buvo. Oi, brahmanai buvo, vat kaip sakė, tas yra turtingas, kuriam mažai reikia. Ir brahmanai būdavo, jie mažai reikėdavo. Ir jie, kai sako, kuo tau mažiau reikia, tuo tau daugiau neša, nepastebėjot? Kuo tavo poreikiai mažėja, kuo tu atsiriši nuo turto, tuo tu daugiau jo gauni. Yra toks dėsnis. Lygiai kaip santykiuose, kuo tu nuo žmogaus labiau atsiriši, tuo jis prie tavęs labiau lekia, pastebėjot? O kuo tu prie jo labiau eini, tuo jis nuo tavęs stumiasi. Tai tas pats su pinigais. Kuo tu labiau atsiriši nuo pinigų, tuo prie tavęs daugiau eina. Nes ką reiškia atsiriši? Tu, tau, nu, egoizmas mažėja. Tai ta energija pasitikė tavim ir atsirėmė į tavo galo, kad tu panaudosi ją teisingai. Nes tai pinigas yra ginklas, nu, tu gali žudyti masę žmonių su pinigais. Gali užsakyti, ką nori per pinigus. Ką nori teisingumą nupirkti, tvarką nupirkti, bet ką nupirkti. Ir mes tą žinom, ne naujieną. Teisininką nupirkti, išteisins tave. Ką nori to padaryti? Pažiūrėkit Rusiją, Lukos istorijos. Maskvoje. Tai taip neįmanomi suvokimas. Buvo juk atvažiavo, reiškia, važiavo tas jau naujasis rusas, ar kaip jis vadinamas. Buvo kelininkai ištiesti tą kelią visai nesenai. Pravažiavo ir apsitaškė su tą smalėlė jau tas vimanas. Nu, ar dvėlaivis tas geležinės, reiškia, apsitaškė, išlipo, sako, nuvalot. Jums sako, žinai, juokiai, sako, nu ką jis čia sako, na, gerai, sako. Įsėdo, atvažiavo, išstraukė palašnikų ir iššaudė visus. Į kiek jisai gavo ten, ar aštuomis esi? Išaudė visus, jau koks jie buvo. Važiavo, sutvarkė reikalus, užšaudė visus, išvažiavo. Į viską gali nupirkti, nu, kiek čia Lietuvoje, ne? Tai, kad tai pinigai, jūs norit, kad pas jūs ateitų pinigai, tai turėkit charakterį tada gerą, išvalus. Nes mes matom, ką žmonės su pinigais pasaulyje daro. Manipuliuoja, kontroliuoja, išsunkiai. Ir tai oficiali statistika, kad realiai visas turtas pasaulyje. 2% ar kiek žmonių. Tai visi kiti 9-8 jiem tarnaujam. Viskas. Mes turim suko, mes jiem tarnaujam. Tie, kurie valdo išteklius, deimantą, naftą, toliau, dujas, vandenį. Tarp kitko, Amerikoje, pavyzdžiui, didelis procentas vandens telkinių yra privatizuotas. Jeigu dėdulė sugalvos neduot vandens, žmonės gerti neturės. Pasidomėk. Bušų giminė, pavyzdžiui, nupirkus didelius tos išteklius vandens. O vandenį nupirkti, čia yra, nu to viskas, tu paėmė kontrolę žmonės, nu. Čia gali dujų neduoti, benzino, bet vandenį, vandens telkinį turėti savo. Tu įsivaizduok, koks tai. Pirkit, parašom. Kaip dabar girdėjau įstatymas, kad žemės tą reformą, kur čia kritiko, kad yra konstitucijoje parašyta, kad žemė gali užsigyti užsieniečiai Lietuvos. Bet nupirks užsieniečiai ir viskas sakys, o to darysim, to nedarysim, sėsim dabar GMO, ne? Tai matom, ką žmonės daro su pinigais, tai nematom gerą pavyzdžio labai jau pat. Tai, o dabar mes sakom, mums čia reikia, o ką tu darysi su tais pinigais? Ar tu paklausi, tau duos 10 milijonų, ką tu dabar padarysi su tais 10 milijonų? Ką mes dabar darysim su 10 milijonų? Nu, su 100 tūkstančių. Ką darysim? Savo tenkint norus pradėsim ir viskas. A kuris nors pasakytų, aš statysiu centrą švietimą vykdysim, kur tu čia mano giminiečia? Iš karto žaisliukai prasidės, ne, mašinos, iškai drabužiai, versačiai, visokie batai, ten būt 800, ten restoranai, taip toliau. Tai kam Krišna tokiam, jeigu jis sudavo tos pinigus, sakys, ubagauk ir viskas, balykis. O kitas natiegu ir pažengia labai, vis tiek jam neduota, nes taip Krišna nusprendė. Mes negalim nurodinėti Krišnai, ką duot, ką neduot. Krišna yra vienintelis visatų, kuris yra neįpareigotas nieko padaryti. Net jeigu tu jį ir garbini. Vat labai įdomu. Pavyzdžiui, tie, kas pusdėvius garbina, vedose parašytai, pusdėviai privalo duoti. Pagarbini šyvą, atlieki ritualą ir tau pinigų iš karto ateis. Nori, nenori. Tokia yra tvarka. Durga ten garbini, aš mačiau Indijoje. Sudėtingiausi ritualai. Garbina Durga, duok man antrą pusę, duok man sveikatą. Duok man pinigus, duok man socialinę padėtį gerą. Bet Krišna nieko neprivalo daryti. Tu gali garbinti 100 metų, tai jis galės duoti, galės neduoti. Jis yra nepriklausomas. Tu nepapirksi su savo tais alele. Tu gali tik su meilė Krišna.
apuslėvis taip sutverta visatoje, kad tu garbini, kaip Lietuvoje, taus dievą ten, ne, jie tau privalo būti. Dėl to, kas turi daugiau materialių troškimų Indijoje, dėl to pagrindė labai daug kas Indijoje garbina apuslėvis. Jis žino, kad Krišna tai čia neprasisuks taip lengvai. Apuslėvis pagarbins ir iškart pagerės. Tai va su Krišna yra taip, kad jau jeigu mes kartuojam Krišnos vardą, tai Krišna pats sprendžia, to duot, neduot. Pavyzdžiui, gali pagal karmą tau būt lemta, būt turtingu, bet jisai padarys tave vidutiniu. Nes matys, kad tau duosiant tobulėjimu, tas turtingumas nepravers. Taip kad pagalvokit. Ar verta prasidėti su Krišna, gėdotų vardą jo? Tai nepažaisi taip. Mes galim vieną norėti, a jis gali kitą norėti, jis darys taip, kaip jis nori. Nes jis mato plačiau, jis mato, kad tai padės, o ne pakenks. Aš atsimenu, kiek pas mane jau su kitu ruškimu būdavo, ir to prašai, to jį nepildo. Ir pyksti jau, jį nepildo. Jau garbini ten, ajajaj, jie patogus atveju man. Aš garbinu, kad va šitą man paderinkit, jį nederina. Po to praeina 2-3 metai, sako, ačiū Dievui, nepaderinu, nu. Būčiau degradavęs savo tais ruškimis. A po to būna, kai jau nebenori išpildo. Sako, čia Dievo jumoro jausmas taip reiškia. Jau kai nenori išpildo, dabar geriau savo finansus, kaip sako, savo šeimos išdą patikėti Krišnai. Na, žinot, kad jūs tvarkat, bet dar yra trečias, kuris ten nemato, kad būdų ten gali papildyti, ne, ten išsirūpti. O kaip, pavyzdžiui, iš viso išvažiuoti į Indiją, dabar tik pusę metų atidaro vizą, ar įmanoma yra galimybė, pavyzdžiui? Įmanoma, bet sunkiai, žinot. Kaip, kad išvietimą gauti iš kažko, tai ne? Nu, kad gal pastovę rezidenciją Indijoje. O tai kainuoja, aš žinau, kas galėtų, pavyzdžiui, Indijoje iškviesti, parašyti, o tai kainuoja, kad reikia, kas tai... Ne, ten yra svarstoma asmenybė, priežastis, kodėl tai darai, taip toliau, yra sunku labai. Aš, pavyzdžiui, žinau žmogų, kuris 16 metų Indijoje gyvena ir, nu, pastovė. Tai ten daug tokių yra, po 10, po 5 metus, ypač iš Rusijos daug kas gyvena. Nu. Rindavo net ir kitos. Bet daugumas, žinokit, ne tai, kad daugumas, bet reikia labai pažiūrėti motyvą, kodėl aš ten noriu pabėgti. Už tai, kad čia nėra, kad čia jokio progreso nesimato. Kurkit progresą, gyvena. Jokio progreso. Esat stiprus, kurkit progresą. Pažiūrėkit, koks progresas. Sėdėm ketvirtam aukštį, visą klaidį dabar. Jo. Kurį paėmė užsirūkai ir visi važiuoja, visi. Nu, jūs esate rūkimą. Nu, tai mes kaip sako, jeigu jūs rūkot, jūs tik biškai stabdot progresą, bet ne visiškai sustabdot. Jeigu jau būtumėt sustabdęs procesą, jau jūsų čia nebebūtų. Jau net nešnekėtumėt. Ar jeigu šnekat, reiškia progresuojat. Ne? Jeigu mes šnekame apie savo problemas, reiškia mes progresuojam. O jeigu jau nebešnekam, tai jau tada uždėjom tašką ir sako, nu, šią gyvenimą užteks. Tai kad viskas tvarkoja. Nebijokit, cigaretės nėra vienintelis daiktas, kuris sutrukdys eit pas Dievą. Krišna ne tik žiūri, kad rūkot. Nu gerai, tai ten dar kažką padarot. Nu. Bet Krišna juk mato ne tik, ką jūs blogo darot. Taip? Jis mato, ką ir gerą darot. Ir Krišna mato, kad siela nerūko siela. Čia rūko tik mūsų, va, tas kūnas nori rūkyti. A siela ne, jis mato sielą, jis nemato jūsų vat kūną, neakcentuoja vat toks vat kūnas dabar tą daro. Jis su pirma myli sielą ir jis tai sielai turi planą, kaip išsivaduoti iš tų poreikį. Ir to nepergyvenkit, viskas bus harašo. Reikia tęs procesą, jau kai mokiniams tokai važinėdavo, Prabhupada sakyda, just go on, tęskite, tęskite. Nes būna tikrai kartais ateina toks periodas, kai sakai, nu nebeįmanoma, neišrauna savo įdos, viską darau, bet neišrauna. Tada tiesi, ir po to žiūri jau, kad tau pradėjo leisti apčiūrų šakneles. Tik šakneles. Po to pamatai, kad tu net ir nenorėjai rauti, ten tik tais įsivaizdavai, kad tu čia labai nori valytis. Bet kai pradėjo sakys, nu prašau, rauk, ne, noriu, tai noriu tą įdą turėti, man tą patinka. Tada pradėjai mestis, duok man norą norėti išrauti. Pirmą gauni norą ir po to pradėjai. Čia netai paprasta, yra įdos, kur lengvai išsirauna, yra įdos, kur dešimtmečiais gali rauti. Pavyzdžiui, tokia įda noro pripažinimo, noro šlovės, noras dėmesio. Čia yra dešimtmečiais raunamas dalykas.
20, 30, 40 metų, tada kažkiek išrams. O taip žmogus paklausti, ar tu nori, kaip aš žinau, baigti, aš koks tai garbėtų už ką ar ką. Nu gerai, va, padaryk, išbandyk, 5 metus iš eilės, nepasveikink jo gimtadienį, viskas. Nenusišypsok, nepakalbėk su juo, pamatysi, kad jam reikia to dėmesio, va, ar jis jau įsifantazavęs, kad jam nieko nereikia. Labai greit patikrinam. Arba priešingo pobūdžio dėmesį jam parodė, kad neįgiamą. Tai iš karto liudesys, iš karto atenzijos. Tai tokie žmogiški, gilūs, šakniniai norai, jie labai yra giliai raunami. Ir tokie norai, kaip gauti pripažinimą, išsiskirti iš kitų, gauti dėmesį skaitos, yra, eina iki pat praktikos galo. Jie lieka, dėmelės, iki pat labai aukštų lygių. Jie labai yra sunkiai išvalomi. Arba pavydas, pavyzdžiui. Labai sunkiai išvalomas. Aš nekalbu apie tą grubų pavydą pasigeresnį mašiną pasine. Gali būti toks pavydas, kad jis daugiau pažengęs dvasiškai negu aš. Visokius valos. Mūsų problema, kad mes nustatom laikotarpį, per kurį turi būti išvalyta įda. Mes stojame į Dievo padėtį ir pasakym, aš kartuoju mantrą, aš lemiu. Aš valau. Bet ne aš valau, aš tik kartuoju. A Krišna valo. Ir Krišna nustato, kada bus išvalyta. A mes norim, čia aš dabar darau, ne kaip verslą darai, čia sukam, po ketvirčio bus tas, po metų bus tas, ir patys pradam planuoti. Dievai, a Krišna rodo, kad čia tu neplanuoji. Tu gali tęs procesą, bet jisai spręs, kada bus kokia įda išvalyta. Ir jeigu dar nedavė išvalyti, reiškia, nėra net noro valyti tą įdą. Reikia melsti to noro, kad ateitų tas noras iš visų. O kai jau tikrai prisirpsti, pasakai, tu daryk ką nori, bet man šitą įdą aš noriu, kad būtų išvalyta. Bet tada pasiruošk ir stipriems smūgiam. Negali duoti stipriai. Taip sukrėsti taip, kad tu jau tikrai buvo. Nes kai žmogus subręsti, jis pasako, aš bet ką pasiruošęs, kad tik tą įdą išeitų. Bet ką. Tai Krišna gali padaryti taip jau taip, stipriai. Bet turi būti noras. Noras jau rodo, kad kažkiek procentų išspręsta yra, jau likviduoti noras. Atbūna, kad ta noro nėra. Sako, visi čia mes norim kažko pasiekti gyvenime, bet kuris iš tikrųjų nori pasiekti. Tas, kuris nori, tai jisai žyba visas. Ir po metų žyba, ir po 2 metų žyba. O kuris fantazuoja, taip ir lieka fantazuoti. O kas tikrai nori kažką pasiekti gyvenime, dvasiniai praktikai, profesiniai realizacijai, šeimoje, tai tas ir žyba. Ta ir pamatysi, jisai nori, tai nori. Jeigu yra noras, tai visi mato, kad yra noras. Ir tokie žmonės labai matomi, jų labai nedaug yra. Tokių, kurie nori šeimoje kažką pasiekti, realizacijoje profesiniai pasiekti, dvasiniai realizacijai. Yra daug kalbančių, bet mažai norinčių. O tas kalbėjimas yra savęs įkvėpinėjimas norėti. Įkvėpinėjimas. Nu jau reikės man susigrėpti, jau viskas, jau pradedu laikytis dietos, viskas. Ir patogu, kai nors pyragėlį, vegetarinį dar aukotą. Nu čia galima padaryti, čia aukotą, aš atrasiausiu tikslai. Tu pasako, kad galima pačiam aukotą, kaip pats paukoji, kaip pats susakysi aukotą. Tai patampa, nu. O kai rimtai noriu, sakai... Gali net susirišti rankas. Gali burną užšiaugti, jeigu apkalbinėjai, tai tiesiog burną užšiaugti savo atėjusį darbą. Didgi. Jau kai nori žmogus, tai jis įmasi visų priemonių. Kartais jos labai jokingos, bet jis įmasi ir daro. Kai mano draugas norėjo raiškiai man antrą kartą, užsidėdavo kybirą žalos, į kartonės kybirą. 13 litrų. Po to tikrino, kaip geriau kartu, tas įsėdus atsigūrus, įgulėdamas su kybiru kartu. Taip, aš pats mačiau. Tai kai yra noras, nieko, ir tu negali nieko pasakyti, tu matai, vyksta pastangos, procesas vyksta, kūrybinis. Ponioj kartu daug užsidaręs mažonės, mane atvodo, kad kas pamatydavo, sakydavo, nu visai apsio. Ufo, ir ten kvadratų kubų, žinai. Bet yra noras.
Kas nori mėsos atsisakyti, tas daro su mėsą, kaip sako, nu, stengiasi, dirba, meldžiasi, prašo palaiminimų. Viską daro. Kas nori alkoholio atsikratyti, irgi stengiasi. Tas žmogus šviečia ir būtent tam žmogui eina palaiminimai. Kai žmonės mato, kad yra nuoširdumas tas žmogus, jie linki. Natūraliai linki. Kai tu matai, kaip žmogus stengiasi, ne? Ypatingai su priklausomybėm, kaip kankinasi žmogus, bet jis stengiasi. Propuoja visi, jau tu pamatai tokį žmogų, linki ir linki ją, ne? Natūraliai tau širdį užgauja. Tai geriau melskimės noro, norėti, atsisakyti. Jau kai noras bus, tai pusę darbo bus padaryti. Bet nu, vėlgi kaip kažkas sako, aš dvasiškai net gulėjau. Kartuoj mantrą, jau paprausiu, lalalala. Jis paklausė, ar tu nori tobulėti? Šis. Ar kai tau pradeda tobulinti tave ir iš tavęs išsukinėti varžtus visokius sužudysius, ar tu leidi save tobulinti? Ar tu leidi save pravalyti? Kai tave, kaip sako, klizma tau stato, nu, ar tu leidi pravalyti savo žarnyną? Neleidi, nori kerpė, nu tai tada ir kerpė. Nes jeigu tikrai tobulėjai, nu tai krato kaip iš taupyklės, ten tas 5 litrus, žinai. Krato ten labai sunkiai iškrenta. Nu turi daug, kad bum, kol pataikai tą skilutį. Nu. Taip ir čia nais, tai ir noro reikia. Prabhupada šis sakydavo, norit pasiekti transcendenciją, viskas, per 5 minutės galit. Nereikės viso gyvenimo. Atsiduokit Dievui. Pateikite atsiduokit. Ne, gal čia per daug, čia kaip sako, daug visko atsisakyt, oj, ne, reikia ir to, čia, kompiuteriukas, žaisliukai, ne, sakyto, per 5 minutės galite atsiduoti, tapti tyribatis, tyrais jokis, ir nemačiau dar vieno, kuris atsidavė ir kalbės, nėra to noro, ne, viskas, o kai norą gauni, tai progresas iš kartais. Dabar kaip tą norą gauti? Gali mestis, o dar geriau yra bendrauti su tais, kurie užsidegė. Ir būnant su jais persimsi norus. Ir pats susinorės. Čia kaip ateini, žinai, su kokios muzikantų, kuris to pradeda šnekėti apie kūrybą. Ir pats susinorė, kaip gitarom, gal ten fleitama, dar kažką. Nu, persikėti, ne? Nu, eini prie kokio versinio, panėlėsi pinigus, užsinorė, tai pinigų daugiau turėti. Nu, eini prie kokio gurmano, jau pradė nebedorėtų picų valgyti. Tu pats nori gaminti ten prieš manis, ne, visi užkrečia, taip? Tai tas pats ir čia, tas, kuris turi meilį, jis užkrečia. Nu ką, tada mes pagėduosim biškį, ne? Bandysim išsikrėsti truputį. Visi, vienas, užkrėsti.